ta tema, apie kurią šiandien kalbamės, pabėgėliai ir Lietuva, man atrodo, kad tampa vis aktualesnė, aktualesnė kiekvienam iš mūsų. Taigi šį vakarą mes turėsime keletą pranešimų, 5 iš jų, ir bus galimybė užduoti klausimus po visų. Taigi ten yra lapeliai, galima rašyti raštu klausimus, užrašyti, jeigu tai yra konkrečiai kuriam nors kalbėtojui, užrašyti jo pavardę. Jeigu tai yra tiesiog bendras klausimas prelegentam, tada būtų galima užrašyti tiesiog klausimą ir palikti tenai ant galinio stalelio. Tai tokia praktinė informacija, o dabar konferenciją pradėti kviečiam mūsų ganytojo Kauno arkivyskupą metropolitą Lionginą Virbalą. Garbė Jėzui Kristui ir gerą vakarą visiems. Iš tiesų tas klausimas, apie kurį kalbėsim, labai svarbus, yra gyvybės ir mirties klausimas. Mirties tų, kurie pakeliui bėgdami iš karo, jeigu ten paliko savo žuvusius artimuosius, dalis nuskendo, kitai prarado gyvybę, kaip žinom, vasarą kažkur tai furgone Europoje. Ir taip pat, ką tik tai praeitos savaitės įvykiai Paryžiui, vėlgi mirties klausimas. Ir mes norim, kad būtų gyvybės klausimas, ką mes galim daryti. Mes esam už gyvybę, norim palaikyti gyvybę. Taigi pirmučiausia, aš kviečiu pradėti kreipiantis į gyvybės viešpatį, iš kurio visi gavom gyvybę, bet prisimindami ir tuos, kurie jau šitą žemišką gyvenimą yra pabaigę. Tai kviečiu Tėvę mūsų maldą pradėti. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Tėvė mūsų, kuris esi danguje, te esi šventas tavo vardas, te ateinie tavo karalystė, te esi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ačiū ir dar trumpą žodį dar pridėsiu. Tiesiog pasvarstymą. Tai, kas vyksta dabar, ypatingai Europoje, artimieji rytai, bet užkabina visą pasaulį, man atrodo, labai platus dalykas yra. Tai, ką mes Lietuvoje galim svarstyti, tai yra maža dalelė. Ir, na, maždaug, jeigu prilygintumėm tai, visą tai, kas vyksta į laivą plaukiantį vandenynu, tai Lietuvoje mes turim vieną kajutę. Na ir galim kalbėti, kaip tą kajutę gražesnę padaryti, ar baldus perstumdyti, bet vis tik tai priklausys mūsų pasiekimas tikslo, ar tas visas laivas nuplauks į uostą. Arba kitų įvaizdžių, kalbant, tai, žinot, kai būna ugnikalnio išsiveržimas, jis būna kažkur tai vienoj vietoj. Bet ta visa magma, tai yra milžiniška teritorija, 10 kilometrų apima. Ir nebūtinai, jeigu ten garai išeina kažkur, tai nebūtinai, kad ten yra ramesnė situacija, kur atrodo nieko nesideda. Tai rimtas iššūkis mums visiems. Mes, aš kaip tikintis žmogus, galiu pasakyti, noriu žvelgti Evangelijos šviesoj. Ir čia gal vėlgi aspektas toks, galiu klausti, o ką Jėzus liepia nelaikyti mano artimu. Kas bus man nebus artimas. Ir kokiom sąlygom Jėzus sakė mylėti kitą ir išskyrus? Aš nežinau tokių sąlygų. Bet sakant šitą aspektą, Evangelijos Jėzaus aspektą, vėlgi negalim sulyginti visų situacijų. Aš turiu mylėti kiekvieną žmogų, bet myliu mano gerą bičiulį, kuris ateina manęs aplankyti ir jį priimu. Ir mes draugiškai šnekučiuojamės, bet myliu kaip krikščionis
ir tą, kuris galbūt ateina ir nori apvokti mane. Bet tai kitokia ta meilė ir kitokia pagalba. Tai jeigu myliu, tai nereiškia, kad viską vienodai traktuoju. Tai toks pasvarstymas. Ir kitas, kokiom vertybėm vadovaujamės mes Lietuvoje, Europoje, priimdami vienokius ar kitokius sprendimus. Užsisklęst ar priimt, ką norim išsaugot, kas mums yra brangu, kad tai netaptų tokios ramaus, saugaus gyvenimo kūrimu, kaip sakau, toj kajutėj, kai laivas yra kitokioje situacijoje. Ko gero, kaip visuomet, atsakymas nėra kažkoks labai aiškus, bet reikalaujantis svarstymo, reikalaujantis įžvalgos, reikalaujantis atpažinimo. Tai todėl dabar jokio atsakymo ir neduodu, ir gal mes ir neturėsim kažkokių galutinių atsakymų, bet tai, ką išgirsim, tikrai tikiu, mums padės susidaryti tą įžvalgą į tikrovę, į tikresnę, realistiškesnę, vadovaujantis ne kažkokią reakciją į vieną ar kitą įvykį, bet tikrai kaip krikščionį, manau, kad dauguma tikrai iš čia esančių esam tokie ir kaip žmonės, kurie protingai sprendžia apie ateitį. Taigi, ačiū štėmėsi ir visi laukiam to žodžio, kurio esat pasiruošę. Ir pirmąjį pranešimą mes kviečiame tarti Zenoną Vegelavičių, karinį ekspertą, buvusį karinių oro pajėgų vadą. Jo tema yra migracijos įtaka valstybės saugumui. Mano pasisakymas, mano kalba nėra sietina tiesiogiai su tais pastarųjų dienų įvykiais. Mano tema yra migracija ir valstybės saugumas. Šitą temą pasirinkau, kai buvau pakviestas daryti pranešimą, specialiai todėl, kad jaučiu tam tikrą stygį mūsų valstybės vadovų į tas problemas, kurios standartiškai egzistuoja nuo pat kiekvienos valstybės užgimimo ir iki jos baigties. Valstybė privalo rūpintis savo gyventojais ir sudaryti visas sąlygas tos bendruomenės, kurios toj teritorijoje gyvena, toj valstybėje gyvena, kaip galima geresnės sąlygas gyvenimo, mokslo, sveikatos ir visus ryčių, kurios yra būdingos kiekvienam gimusiam po šią saulę. Deja, aš kai kurių dalykų pasigendu, todėl savo pranešime kalboje kalbėsiu apie daugiau standartinius dalykus, kurie turėtų būti atspindėti kiekviename valstybės vadovų žingsnyje, kasdieniame darbe ir perspektyviniuose planuose. Pirmiausia, kas tai yra migracija? Migracija tai dalykas, kuris susideda iš dviejų dalių. Kiekviena iš jų yra labai reikšminga valstybės saugumo atžvilgiu. Pirmoji dalis tai emigracija. Mes su ja susidūrėm jau eilę metų. Nevargins jūsų skaičiais, tik pasakysiu tiek, kad šiai dienai per šiuos metus emigravo iš Lietuvos 40 tūkstančių jaunų žmonių. Nenoriu pravirginti nieko, pasakyti tai blogai ar gerai. Aš, žinoma, visuomet linkęs palaikyti žmonės, kurie ieško savo kelio valstybėse kitose, galbūt ne savo, jeigu savo teritorijoje, savo valstybėje neranda savo svajonių įsipildymo kažkur kitur. Deja, mūsų žmonės migruoja į kitas šalis, Europos pirmoji eilė šalis, turėdami aukštą įsilavinimą, o nuvažiavę ten dirba visokiausius eilinius darbus. Tai irgi ne visai teisinga mūsų jaunimo atžvilgiu. Kas išvažiuoja, kas emigruoja iš Lietuvos? Pirmoji eilė, didžiąją daugumą, tai jauni, gabūs, sveiki žmonės. Tuo pačiu su savim išsiveža būsimus vaikus, Lietuvos piliečius, išsiveža bendrą vidaus produktą,
kurį galėtų čia sukurti, sukuria kitoj valstybei. Na ir žinoma, išsiveža bedarbystę. Mes pastaruoju metu visi labai džiaugiamės, kad pas mus palygintus su, netgi su ta pačia Prancūzija, yra bedarbystė yra žemesniam lygiai negu tenai. Bet ar verta mums tuo džiaugtis? Iš tiesų tikrai ne. Kadangi kuo daugiau iš mūsų žmonių išvažiuoja, tuo silpnesnė mūsų valstybė visomis prasmėmis. Kaip jau minėjau, jaunoji karta gimsta kitur, kuri ne visada grįžta namo. Išvežami ir tie patys pinigai, už kuriuos galėtumėm šį čia Lietuvoje sukurti žymiai rimtesnį, žymiai tvaresnį, žymiai gražesnį gyvenimą visiems mums. Kas skatina tą dalyką? Skatina vėlgi, kaip jau minėjau, bedarbystės lygis, kuris pas mus lygtai mažas, bet jeigu tie žmonės sugrįžtų, kurie išvažiavę, tai ta bedarbystė būtų kelias kartus aukštesnė. Tai šitoj vietoj galima būtų paminėti tai, kad turbūt reikėtų mūsų valdžios struktūroms didesnį dėmesį skirti mokestiniam politikai, naujų įmonių atsidarymui, lengvatų galbūt kokių sudarymų. Kas nėra labai paprasta, aš nenoriu per daug kritikuot ir nesupraskit, kad aš čia atėjau tam, kad pakritikuot valdžią, ne. Aš atėjau čia pasisakyti tam, kad visiems pagarsintas problemas, kurios egzistuoja. Jas mes patys galim kažkurias spręsti, kažkurias valdžia turėtų spręsti. Dabar mes kalbam apie tas pats pavyzdys, dabar jau kaip ir savanoriais šaukimas įvyko Lietuvoje. Deja, šiai dienai Lietuvoje niekas nėra įvardinęs garsiai viešai. O kiek toj Lietuvoje turėtų būti kariuomenės? Kiek ten turėtų tarnauti žmonių? Kokios kariuomenės rūšys turėtų būti? Kaip jos turėtų būti parengtos, ginkluotos? Tų dalykų atsakymų tą nėra. Džiaugiamės to, ką turim, džiaugiamės, kad atsirado patriotų, labai šaunu, kad jauni žmonės patys savo norų atėjus įsirašė. Tačiau tai dar tik tai lašas jūroje. To nepakaks, žiūrint iš karinės pusės, tų pajėgumų, tų resursų tikrai mums ir netgi žmogiškoj pirmoje eilėje resursų nepakaks, norint ginti mūsų tėvynę. Penktas straipsnis, kuris kalba, kad ateis padės, turbūt jau daug kas čia esantis skaitė Delfyje pranešimą apie Amerikos pajėgų Europoje vado naujojo pasisakymą, kad Lietuva, Latvija ir Estija yra sunkiai apginama. Todėl, kad mes esam tok, nu, nelabai gal tinkamas žodis, bet kaip apendiksas Europos Sąjungoje ir NATO šalyse. Esam tokie siaurai juostelė pagal Baltijos jūrą, kur patekt maišo Kaliningrado sritis, karaliaučias mūsų. Tai šitos priemonės, šitie dalykai iš tiesų sukuria situaciją, kada mes lyg ir norėtumėm, visi Lietuvos piliečiai, aš manau, kad be išimties gal koks vienas kitas nelabai mylinti savo tėvynę ir sako, nereikia čia jos ginti, bet iš tiesų tai yra mūsų žemė, mūsų tėvų, protėvių žemė. Mes čia gyvenam jau daugiau nei 12 tūkstančių metų šitose teritorijose. Ir jinai turėtų mums vienodai visiems būti brangi. Dabar tiesa eina kalbos apie tai, kiek kokios ginkluotės pirksim. Taip, labai reikia. Įvairiausios. Bet pinigų tam nėra, todėl kad bendras vidaus produktas išvažiavo į Angliją, Airiją, Ameriką, Prancūziją, Vokietiją, Belgiją, po visą pasaulį. Išbarstymės tuos resursus. Ir vien tik tai konstatacijos, kad mes daugiau negalim skirti, todėl kad daugiau neturim. Tas mūsų bendras vidaus produktas dabar šiai dienai sudaro 36 milijardus eurų tik tai. Tai jeigu pasilygintumėm save su Danija, nu ten daugiau truputėlį žmonių, 5,5 milijono gyventojų, bet jų bendras vidaus produktas yra nepalyginamai didesnis negu mūsų. Tai šitoj plotmėj, žiūrint
jau mes esam kraujuojanti valstybė. Kitas faktorius, kuris įtakoja migraciją, tai imigracija. Be abejo, statistikos departamento duomenimis netaip jau mažai į Lietuvą ir imigruoja. Aš nenoriu pasakyti nieko prieš imigrantus, nesuprasit man blogai. Bet kaip buvęs kariškis, pasakyti galiu taip, kad imigruojantys atneša savo supratimą. Praeis daug laiko, kada jie pilnai integruosis į mūsų valstybę. Galiausiai jais ne visada galėsim pasinaudoti. Netgi jeigu karo atveju arba kažkokiu kataklizmu atveju, kada reikės žmogiškų resursų, vargu ar tie, kurie atvažiavę po metų dviejų pulsius gint šitą šalį. Tai žiūrint iš šitos perspektyvos, kitas momentas tai, kad jie ir netgi ir kariuomenėje tarnauti negalės, kol netaps Lietuvos piliečiais. Imigrantai, nenoriu pasakyti nieko blogo, dar kartą sakau, kad aš prieš imigrantus, bet supraskim, pažiūrėkim atvirom akim į realybę. 40 tūkstančių šiais metais darbingų žmonių išvažiavo į užsienį, todėl, kad jie čia nerado darbo vietų. Didžiai dauguma tai taip yra. Ir mes tą turimėtumėm įvardinti atvirai. O atvažiavusiems irgi, kad čia gyvent, reikės darbo vietų. Kas jas sukurs? Kas susims tą darbą vykdyti? Tai šia prasme, imigrantai vėlgi blogina, prastina mūsų saugumų situaciją. Kalbu gan abstrakčiai, bet manau suprantamai visiems. Tikiuosi bent to. Ir noriu pasakyti, kad aš bent, kaip buvęs profesionalus kariškis, tikėčiausi iš mūsų valdžios rimtesnių vizijų į ateitį, kokią Lietuvą mato jie ne po 5 metų, ne po 3 ir ne šiemet, o kokią jie mato Lietuvą po 20, po 30 metų. Ir ką jie planuoja daryti, kad jinai būtų gražesnė, stipresnė, nei yra dabar. Dėkojame už pirmąjį pranešimą Zenonui Vegelevičiui ir dabar pereinam prie praktinės labai dalies. Tai yra Ilma Skuodienė, kuri susiduria, galima sakyti, realiai su pabėgėliais, mato juos, padeda integruotis jiems, atvykusiems iš įvairių šalių. Tai yra jos tema – pabėgėlių socialinė integracija Lietuvoje ir kokie iššūkiai laukia ateityje. Ilma Skuodienė yra Vilniaus arkivyskupijos Caritas užsieniečių integracijos programos vadovė. Pradėsiu savo pranešimą apie skaičius ir esamą situaciją, kokia yra situacija, kokios problemos ir kokie laukia mūsų iššūkiai. Tai bendrai, nemeluosiu, tikrai nelengva yra kalbėti po įvykių Prancūzijoje. Labai daug klausimų sulaukia jau ir šeštadienį, ir sekmadienį, ir šiandieną, ir skambučių, kaip čia gaunasi, čia pas mus atvažiuos ir panašiai. Tai aš noriu kalbėti ir visgi pabrėžti, kad mes kalbame ir į Lietuvą turėtų atvykti žmonės tie, kurie bėga nuo karo, nuo persekiojimo, nuo besitęsiančių konfliktų jų šalyse ir tai kalba eina apie Siriją, apie Iraką ir apie Eritrėją. Ir tikrai didžioji dalis Sirijos ir Irako žmonių traukiasi dėl islamo valstybės persekiojimų ir vykdomų ginkluotų konfliktų. Tai čia yra pirma. O antra, kad šiuo metu pasaulyje yra priversta palikti savo namus daugiau kaip 60 milijonų žmonių. Iš jų 20 milijonų jau yra pripažinta pabėgėliais pagal Ženevos konvenciją. Iš jų daugiau kaip pusė yra vaikų, nepilnamečių vaikų. Į Europos Sąjungą per jūrą šiais metais atvyko daugiau kaip 600 tūkstančių žmonių. Iš jų daugiau kaip 3 tūkstančiai neteko savo gyvybės jūroje. Skaičiai nėra maži.
Ir kalbant apie Lietuvą, grįžtant prie Lietuvos, prie mūsų baimių įsitikinimų, tai Lietuvoje pabėgėliai yra priimami nuo 97 metų. Skaičiai gana nedideli, papildomą apsaugą gavo apie 4000 žmonių, nuo 97 metų iki 2014, pabėgėlio statusą apie 200 žmonių. Tai skaičiai nėra dideli bendram kontekste, kad pasaulyje 60 milijonų be namų, į Europos Sąjungą iki spalio atvyko virš 600 tūkstančių žmonių ir Lietuvą per 2 metus turim perkelti 1000 žmonių. Tęsiant toliau, pabėgėlio kelias Lietuvoje prasideda nuo užsieniečių registracijos centro. Nuo 3 iki 6 mėnesių yra išnagrinėjamas prašymas, toliau perkeliamas į pabėgėlių priėmimo centrą ir toliau perkeliami į savivaldybę. Tai šiai dienai tarp mūsų taip pat gyvena pabėgėlių. Tarp kitko, Kaune virš 100 žmonių. Skaičiai nėra dideli, bet pabėgėliai tikrai gyvena tarp jūsų, gal pas kai kurios dirba. Tik didžiausias dalykas ir esmė tame, kad žmonės neakcentuoja ir neidentifikuoja savęs kaip pabėgėliais. Yra Vilniuje netgi viena kavinė, kuri veikia labai senai ir vienas iš klausimų, nu, ar galite čia dabar tame sraute pasakyti, duoti interviu, kažką paliūdyti, jūs čia taip dirbate ir čia tikrai labai skaniai gaminate, ne, sako, negalime, nes nenoriu savęs identifikuoti kaip pabėgėlių, jeigu pasakau, kad pabėgėlių žmonės iš karto įsigasta, bet jeigu tu sakai užsienietis, atvykęs, investavęs, atidavęs kavinę, žmonės labai džiaugiasi, o užsienietis kaip gerai, sako, ne, negaliu. Ir sakau, ir Kaune gyvena virš 100 žmonių, Vilniuje apie 200 žmonių. Ir tie skaičiai maži mūsų miestam, bet jeigu žiūrint tūkstančio kontekste, tai tie skaičiai tikrai, tas tūkstantis nebėra toks didelis. Ir kokiegi laukia mūsų iššūkiai? O iššūkiai laukia ne tik mūsų, bet ir atvykstančių žmonių. Nes integracija yra abipusis procesas. Tikrai integracijo dalyvauja ir atvykęs žmogus užsienietis, ir priimanti bendruomenė. Ir galima tą santykį laikyti tikrai lygiai verčių. Labai svarbi žmogaus atvykstančio motivacija. Kaip jis pasiruošęs integruotis, kaip jis pasiruošęs įsitraukti darbo rinką, kokia jo sveikata, kokia jo socialiniai ir profesiniai įgūdžiai. Šitas visas paketas yra labai labai svarbus. Bet kitas akcentas, kaip mes esame pasiruošę priimti žmogų, kaip mes esame pasiruošę kiekvieną iš jų su kiekvienu pabendrauti darbe, lauke, kavinėje, bet kur bendrai įvardinant. Nes mūsų apklausos rodo, kad mes visgi esame netolerantiški pabėgėlių atžvilgiu. Kodėl? Klausimas pirmas. Nes pabėgėlius išlaiko valstybė. 61% atsako. Nes pabėgėliai nemoka kalbos. 51% atsako. Ir paskutinis, nes yra kito tikėjimo, 39%. Tai aš pabandysiu dabar nuosekliai jums pasakyti, kaip galima tą keisti, kad žmogus išlaiko valstybę. Tai jeigu mes patys jo neįdarbinsim, jeigu nesudarysim sąlygų įsitraukti darbo rinką ir nuosekliai nuoširdžiai draugauti, parodyti, kaip dirbti, tą daryti, kaip mes galėsime keisti tos skaičius. Vienareikšmiškai niekaip. Kas dar yra svarbaus? Kad pagrindiniai integracijos rodikliai yra įdarbinimas. Švietimas, apgyvendinimas ir sveikatos sistema. Tai koks iššūkis yra mums su įdarbinimu? Šiuo metu į Vilniaus arkivyskupijos karitą, kalbant apie Vilniaus regioną, aš negaliu pasakyti, kaip Kaune, kreipiasi daugiau kaip 15 įmonių, kurios tikrai pasiruošė įdarbinti. Bet atlikus apklausą, iš jų su pabėgėliais dirbti nenorėtų 26%. Tai jeigu kiti 74% aplinkui bus tuo žmonės, jie priims, padės, paaiškins, tai integracijai sėkmingą darbo rinką pavyks, žmonės sėkmingai integruosis ir pilnai save galės išlaikyti. Su apgyvendinimu koks iššūkis. Šiuo metu Vilniaus mieste ieškome trim šeimom būsto ir klausimas toks. Ieškome būsto, apgyvendinsim ten su dviem nepilnamečiais vaikais, viskas gerai. Prisistatai Vilniaus karitu, jie klausia, o jūs kodėl tada čia? Nu, sakom, čia yra tokie žmonės, pabėgėliai, atvykę iš Irako ir panašiai. Ne, pabėgėlių ne.
kitai būtų savininkai skambinam, labą dieną, norime išnuomoti būstą, Vilniaus karitas, prisistatom ir taip toliau, čia užsieniečiai ieško, užsieniečiai gerai. Viskas, sutinkam, tai dar vienas iš tų stereotipų, prieina kalba apie pabėgėlius, apie sutartis, ne, pabėgėlių nenoriu, jokių, turiu baimę, sprogdins užkariaus, didelės šeimos ir panašiai. Tai iššūkis apgyvendinti be mūsų pagalbos, be mūsų bendruomenės priėmimo, pažinimo tikrai nėra įmanoma. Švietimas ir ugdymas. Mokyklose, darželiuose didelės diskriminacijos pabėgėlių atžvilgių tikrai nėra, galiu tą patvirtinti. Vienintelė problema galima būti iššūkis, kad nebus papildomų vietų darželiuose. Kad tikrai didžiuosiuose miestuose, tiek Vilniuje, tiek Kaune ir Klaipėdui perklausant savivaldybių atstovus, kiek yra laisvų darbo, kiek yra laisvų vietų darželiuose, tikrai vienareikšmiškai visos savivaldybės teigia, kad vietos yra labai ribotos ir tai irgi yra iššūkis. Tiek mokyklose sudarant papildomas lietuvių kalbos pamokas ir tai jau yra mokyklose iššūkis. Aišku, kalbant apie švietimo sistemą, iššūkis yra, kad trūksta patirties dirbant su pabėgėliais. Tikrai, kaip mokinti, kaip organizuoti švietimą, kaip priimti, kaip pradėti bendrauti ir panašiai. Tai tas vienas iš tokių. Sveikatos sistema. Labai daug klausimų užduoda žmonės, kad atvyks lygos, kad tikrai labai krečiamos lygos, epidemijos, bet noriu patikinti ir šiandieną dalyvavau ir vyriausybės darbo grupėje, iš kurių kancleris pristatė situaciją Vokietijoje ir lankė pabėgėlių stovyklas Berlyne ir buvo akcentuota sveikatos apsaugos ir darbo ministras, kad papildomų lygų tikrai nėra, kad visos lygos tokios pat, kad papildomo protrūkio epidemijų ar kažko tikrai patikino vokiečiai, kad nėra. Ir tikrai dėl to nereikėtų baimintis dėl sveikatos problemų. Dar kalbant apie Vokietiją, ką paminėjo kancleris, kad Vokietijoje registruota daugiau kaip 11 milijonų yra savanorių. Ir kalbant apie Berlyną, kad praktiškai visas paslaugos organizuoja savanoriai. Ir jeigu kalbant apie centrą, apie Berlyną, kuriame yra 90 centrų, pabėgėlių centrų, Lietuvoje tarp kitko tik vienas pabėgėlių centras, tai juose vidutiniškai nuo 350 žmonių iki 1000 gyvena. Ir darbuotojų yra apie 15-19. Ir visas paslaugas organizuoja savanoriai. Vokiečiai, taip, tarp kitko minima, kad taip, kai kurie nepatenkinti, taip tarpusavį papyksta ir didelių skaičių, nes šiais metais 2015 Vokietijai atliko 1 milijonas pabėgėlių. Neaišku, nereiškia prieglobšio prašytojų, tai nereiškia, kad jie visi gaus statusą. Tikrai šią situaciją naudojasi daugelis šalių gyventojų, plus tai Europa vienareikšmiškai, bet bus statusas suteikiamas tik pabėgėliams. Tai iš tų žmonių stovi prie centrų ir tai didelė seilė, žmonės atneša rūbus, žmonės atneša daiktus, žmonės atneša maisto produktus ir tikrai ir vyriausybės darbo grupiai, kodėl pas mus taip nėra, kodėl mes neįpratę, neturime kultūros didelės dalintis, pažinti, tai teko aišku patikinti, kad per parapinės bendruomenės tikrai vyksta savanorystės programos, vyksta dalinimosi ir tiek senelių slauga, tiek vaikų ir panašiai, tik tiek, kad mes dar turbūt nesame pakankamai atviri pažinti ir priimti kitą. Tai čia bus mums iššūkis, bet jeigu įvedant jeigu daugiau atsiveriant, daugiau priimant kitą, leidžiant pažinti kitą, pačiam savo pažinti, nes didžioji dalis mūsų nuostatų yra niekada nežinojau, tiesiog sakau, nenoriu, nepažįstu, neįdomu. Pagal atliktą tyrimą, paskutinį pasakysiu, kad 90% žmonių sako, kad nenoriu dirbti, nenoriu gyventi, nenoriu nuomoti būsto ir panašiai. Tie, kurie niekada nebuvo susidūrę su žmogumi, tai mes vis tiek remiamės daugiau savo suformuotais stereotipais, o ne tiesioginė praktika. Tai dėkojama Ilmai Skuodienei ir kitam pranešimui, tai yra kalbėti būtent apie tuos naujus globalinius iššūkius, ar esame mes pasiruošę jiems, kviečiame Žygimantą Pavilionį, ambasadorių ypatingiems pavedimams. Aš buvau paprašytas pakalbėti šiek tiek plačiau, o ir pats
paprašiau, kad tai nebūtų šita tema susijusi tik su pabėgėliais. Kadangi, manau, tai yra tik dalis bėdų, kuriuos mes kaip vakarai turim ir mes turim apie tai šnekėti atvirai ir sąžiningai. Na, aš pradėsiu nuo to, kad ilgus metus buvau diplomatu, 23 metus, ir buvo kažkoks lūžis mano gyvenime apie 2007 metus, kai mes dėrėjomės dėl Lisabonos sutarties, ES pamatinės sutarties, ir mes buvom tarptų 7 šalių, kurios kovojo dėl krikščioniškų šaknų paminėjimo Lisabonos sutarty. Ir mes buvom blokuoti, įvairios valstybės nesutiko su tuo, ir mes nuo tų metų oficialiai nesame krikščioniška bendruomenė, jeigu jau taip daryt, galbūt per daug apibendrinta, bet išvada. Na, man tai buvo šiek tiek sunku suvokti, po to prasidėjo įvairūs dalykai, kurie tęsiasi iš esmės iki šiol. Karas Gruzijoje, kuomet mes vėl likom kažkodėl vieni, kaip lietuviai bandantis pasakyti, kad Rusijos okupacija yra blogai. Tada visus įspėjom, kad tai gali įvykti Ukrainoje, na šį kartą nelikom vieni, bet kokiu atveju nuo to laiko tai galbūt nėra tiesiogiai susiję dalykai, bet prasidėjo tų demokratinių šalių pralošimas tarptautiniai erdvėjai. Mes, mūsų laisvų šalių skaičius pasaulį pradėjo smarkiai mažėti ir autokratijos apsiginklavusios visokiom ideologijom jos pradėjo mus pulti iš visų jėgų. Ir mes vat, esam tokioj pralošimo būseno jau maždaug 10 metų. Mes esam, aišku, fronto linija ir tą jaučiam labai smarkiai. Kodėl tai įvyko ir kaip tai susijęs su mūsų konferencijos tema? Kai tai įvyko, pradėjau skaityti įvairias knygas. Pradžioje Jono Pauliaus raštus ir Ratzingerio ir Benedikto ir galų galę sugebėjau apsiginti į šitų knygų disertaciją. Ir supratau vieną dalyką, kurį apibendrinčiau tai. Kai buvo pasaulio lyderiai ir jėgos, kurios stovėjo toj gėrio pusėj, kur labai aiškiai suvokė, kas yra tiesa, ir sujungė visas savo jėgas, ir valstybinės, ir dvasinės, ir kultūrinės, ir politinės, ir ekonominės, kovot už tą gėrį, atsiradome mes. Tai buvo Jonas Paulius, buvo Reiganas, mes atsiradom vėl kompiuterių ekranuose. Kuomet atsirasdavo jėgos, kurios tą blogį vienaip ar kitaip akomoduoja, su juo pradeda žais žaidimus, kai atsirasdavo lyderiai, kurie iš esmės nelabai atskirdavo, kas yra tiesa, kas blogis, ir tas pasaulis pasidaro toks postmodernus, mūsų egzistencija iškildavo pavojai. Ir aš manau, šiuo metu būtent taip ir yra. Deja, tiek ES viduje, tiek įvairūs kitų valstybių lyderiai šiuo metu turi tam tikrų sunkumų identifikuojant, tai dėl ko mes visą tai darom. Kokia priežastis, koks strateginis tikslas, kodėl yra klausimas, kuris iššaukia faktiškai šoko būseną Briuselį. Mes esam iki tobulumo ištobulinę savo atsakymus, kaip tai padaryti, kaip ten kokias durelės uždaryti, kaip kažką priklijuoti, bet kodėl visą tai darom, prasmės klausimas yra faktiškai labai blogo tono klausimas. Visose vakarų klubuose. Netgi aš nustebau kaip tyrinėtojas, aš bandžiau sužinot net vat, religijos įtaką, nacionalinio tapatumo dalykai. Statistikos tokios net nėra ES oficialiam lygmenyje, nes tai yra temos, kurių negalima liesti. Prasmės klausimai, tiesos klausimai, religiniai klausimai, tai yra šiukštu, kas nesusiję su ES integracija. Lygiai taip pat negalima klausti šių klausimų Vašingtone šiandien. Ir iš to mums, kaip profesionalams, kurie dirba ir su pabėgėliais, ir ne tik, ir bando apginti ukrainiečius sunkiuose karo frontuose, atsiranda labai daug problemų. Na, šias kelias išvardysiu. Didžiosios valstybės ir didieji lyderiai nebeatskirdami, kas yra tiesa, kas melas, kur gėris, kur blogis, pradeda bendrauti su
blogom valstybėm, kurios nebūtinai stovi demokratijos pusėje, bet kadangi viskas yra daroma vardan intereso ir vardan kažkokio pragmatinės sėkmės, tai nemažai šalių ar tautų ar žmonių ar grupių, kurios gina tiesą ir laisvę ir demokratiją, jos atsiranda pavojui, nes ne jos tampa pirmos, kurioms ištiesiamos ranka. Na, jeigu kažkokia valstybė turi daugiau dujų ar naftos, tai pragmatiškai šnekamasi su ja. Ir tokiu atveju valstybės ar tautos ar grupės, kurios kovoja už laisvę, už žmogaus orumą, jos nėra svarbios savaime. Ir todėl per tuos 10 paskutinių metų pasaulyje susidarė globaliniai alijansai tų autokratinių keistų blogų jėgų, kurios atrodo nesusijusios, bet iš tikrųjų jos dirba ranka rankon. Rusija, Iranai ir visokios kitokios valstybės, jos šiuo metu sukūrė viską, ką gali ir globaliniam, ir regioniniam, ir netgi žmogiškam lygmenyje, su antivertybės, visokios ideologijos, sąmoningai naikint demokratinės šalis ir vertybės aplinkui. Tai daro netgi labai harmoningai ir organizuotai. Todėl mes savo ruoštų kaip vakarai, mes, kadangi jau pradam žaidimus su tom blogesnėm jėgom, mes tos laisvės ir demokratijos erdvės nebeplečiam. Europos Sąjungos NATO plėtra sustojo. Iš esmės jinai nėra vykdoma, nes mes net nežinom, ar tai yra svarbu ar ne. Mes neplečiam savo teritorijos, mes už ją nekovojam. Imkim bet kokią sritį, energetika, šiuo metu kyla labai rimti debatai Vokietijoje, gal pradėkim statyti Nord Stream 2, nes, nu ką, čia tik pinigai. O koks skirtumas, kad tie pinigai tarnaus blogiems Rusijos tikslams, kad tai bus naudojama taip pačiai kariuomeniai toliau žygiuoti Ukrainoje, ar korumpuot mūsų ir ne tik mūsų vyriausybės, kurioje dyksta visokie gražus ir negražus fašizmai. Ypač šiuo metu, kai dirbam su pabėgėliais. Lygiai taip pat kalbant apie pabėgėlius. Na, paskaitykim to paties Ratzingerio ar Benedikto knygas, kai jisai rašė apie, kai jisai bejojo ES plėtrą į Turkiją. Jisai rašė paprastą dalyką. Mūsų pasaulis yra pasidarė toks paviršutiniškas, mes patys pradedam žmonės nebesupras savo religijos ir kultūrinių šaknų. Ir kai mes susidurėm su kitų identitetų, mes įsigastam. Pirma reakcija yra radikalizuotis, tai kas vyksta visose ES šalyse. Aš tik ką buvau Vokietijoje, kur radikalūs judėjimai kyla labai sparčiai, labai netgi sparčiai. Yra didžiulė grėsmė, kad krikščionių demokratų vyriausybei atsitiks tam tikra krizė. Ir iš kairės ir iš dešinės jinai dabar yra apsupta. Le Pen gali būti valdančioji partija Prancūzijoje. Žiūrėkit, kas vyksta įvairiuose vidurio Europos šalyse. Ir visur yra Rusijos vienas ar kitas pinigas, vienai par kitai pidėtas. Ir visur balsuojama taip, kaip Kremlius nori. Tai jeigu mes ir toliau teiksime visiems, kad mes esam pasiruošę priimti milijonus pabėgėlių, nesupratę, kad mes esam net mes patys savo identiteto nelabai suvokiam, tai jeigu mes neapmastysime šitų vertybinių savo šaknų, iš tikrųjų, kas mes patys ir kur mes patys einam, tas susidarimas bus pakankamai sunkus Europoje. Mes jo net laikysim. Nekalbant apie elementarius dalykus, ko aišku, Lietuvoje nėra, kas yra kitose šalyse, kaip ne vienas politinis lyderis pastebėjo, aš pats gyvenau ir dirbau Briuselį. Kiekvienom regione valstybė investuoja į tos kalbos mokymą. Tu gali nemokamai mokytis prancūzų kalbos. Mano vaikai, turiu net 4, važinėjo po visą pasaulį. Amerikoje yra speciali integracijos programa į mokyklą, kad tu išmoktum tą kalbą ir būtum greitai integruotas. Pas mus to nėra. Ir čia mes prieinam prie kitų dalykų, kurių nėra Lietuvoje skaitant. Aš manau dėl to, kad mes nelabai suprantam tos politikos vertybinio turinio. Tai nėra tik tai problemos išorėje, kurios mes kaip diplomatai kiekvieną dieną matom. Tai yra, jeigu tu nesupranti, už ką tu kovoji ir kas yra tiesa, kas ne, tu negali vystyti normalios politikos, nes nežinia, kieno tu pusėje esi. Bet lygiai taip pat ir vidaus politikoj. Ar tai būtų socialiniai, ekonominiai dalykai,
kur mes nesuprasdami, kas yra tos vertybės tikrosios, iš esmės tik gilinam atskirtį su mūsų įvairiom priemonėm, kad ir kaip mes čia turtingi betrodytume, lygiai taip pat ir Lietuvoje, kur ir tos pačios darbo jėgos apmokestinimas yra vienas iš didžiausių. Mes labai daug šnekam apie žmogų, apie vidutinę klasę, bet iš esmės jie yra apmokestinami kaip vieni iš labiausių. Iš esmės 25 metus turtas vienai par kitaip yra dengiamas ir neapmokestinama šitoje šalyje, o tie žmonės, kurie uždirba mažiausiai, jie moka didžiausią naštą. Bet ir visose kitose žmogiškose srityse, ar tai būtų švietimas, ar socialiniai reikalai, ar sveikata, tai yra sritis, kurios iš esmės nebuvo reformuotos per 25 metus, nes ES teisė to nereikalavo, jos iš esmės paliktos tokioj socialistiniai būsenai Lietuvoje. Į žmogų nėra investuota, nes nesuprastas vertybinis tos politikos turinys. Tai apibendrinant, gal aš čia per daug filosofiškai išneku, mano pirmas diplomas yra iš tos ryties. Apibendrinant, aš manau, kalbant net ir siaurai apie pabėgėlių krizę, bijau, kad mes vertybiškai tam nesam pasiruošę. Mes patys iš savęs atėmėm vertybinį politikos turinį, ar tai būtų užsienio politika, ar tai būtų vidaus politika. Mes esam ištobulinę savo judėjimą tame lygyje, kaip tam funkcionalume, iki beprotybės, viskas čia pas mus sienos išdažytos ir langai blizga ir paketai ir mašinos. Bet kai klausia apie prasmės dalykus, apie kuo vadys, kur einam, jie į tai atsakoma tyla. Ir netgi, sakyčiau, politinė lyderystė vakaruose šiuo metu iš esmės net ir negatyviai nusistačius tokiems dalykams. Šalys ar lyderiai, kurie kalba vis dar tiesą, yra jau mažuma. Taip kad klausimas, ką daryti ir su pabėgėliais, ir su visa šita situacija, aš sakyčiau, vienytis ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europos Sąjungoje su ta mažuma, kuri vis dar kalba vertybiškai. Lenkijoje atėjo įdomios jėgos, kurios, aš manau, remiasi į tas pačias vertybės, kurios mus sujungia ir sujungia šimtmečiais. Mes turim permastyti savo politiką kaimynų atžvilgių, sujungti jėgą su tuo, kas masto panašiai, o jų yra žymiai daugiau aplinkų, jeigu akilai įsižiūrėjus. Palauktų jėgų, kurios vienokios ar kitokios ateis Amerikoje 16 metais ir padaryti viską, kad ta vertybinė mažuma savo užsienio politikoje ir vidaus politikoje pradėtų vadovautis tiesa. Ir tada mes galėsime būti pasirengę tuos milijonus priimti. Nes jeigu priimsim dabar, tas tik padidins mūsų radikalumą. Aš žinau, kad mes tą turim daryti, bet situacija bent jau tam vertybiniam lygmenyje yra pakankamai sunki. Bet mes tai galim padaryti. Užbaigiant gerą natą. Ačiū labai. Dėkojame Žygimantui Pavilioniui už tuos iškeltus klausimus ir už tą galimybę pagalvoti, ar esam pasiruošę išlaikyti tą meilės egzaminą, apie kurį ir kviečiame kalbėti vyskupą Kęstutį Kėvalą. Jo tema yra pabėgėliai, išmintingos meilės egzaminas. Noriu labai padėkoti gerbiamam diplomatui Žygimantui už tokią nuostabią įžvalgą apie laisvės ir tiesos sąryšį. Aš norėčiau paantrinti ir turbūt tęsti savo pranešimu šią labai svarbią temą, kuri iškilo paskutiniais mėnesiais ir aišku net dienomis apie vertybinį pagrindą. Taigi, kas yra tie pabėgėliai, kaip ta meilė ir tiesa turi susieti krikščioniškoj pasaulėžiūroj, na ir galbūt pabaigai norėtųsi porą žodžių tarti apie tai, kad vis dėlto mes gyvenam tam tikroje visagalybės pagundoje, kai valdžia galvoja, kad viską galima sutvarkyti ir be visuomenės dalyvavimo tarsi. Paskutiniai įvykiai penktadienį Paryžiuje suaštrino iš tikrųjų šitą pabėgėlių temą iki kraštutinumo. Žinios apie tai, kad vienas iš savižudžių turėjo
Sirijos, iš Sirijos atvykusio pabėgulio statusą, nors ir dar neaišku, ar tas rastas pasas yra tikras ar padirbtas. Kaip Europos pareigūnai pastebi, visgi vyksta prekyba siriškais pasais, visgi tai įpila ugnies į diskusijas apie pabėgėlius šiandien. Krikščionybė skelbė, kad meilė kitam žmogui turi būti besąlygiška ir netgi meilė priešui turi būti praktikuojama, kaip tikinčio Kristumi žmogaus žymė. Šis įsitikinimas, kad kiekvienas žmogus, nežiūrint jo rasės, lyties, tikėjimo, socialinio statuso, yra vertas pagarbos, remiasi tuo, kad kiekvienas žmogus nešasi savimi Dievo paveikslą. Todėl kiekvienas, kuris skelbėsi tikinčiuoju, turi tai rodyti veiksmais, nes, pasak švento Jokūbo, tikėjimas be darbų negyvas. Senajame testamente yra nekarta paminėta pagarba svetimšaliui. Štai išėjimo knygoje skaitome. Neskriausi ateivio, juk jūs gerai žinote, kaip jaučiasi ateivis, nes jūs patys buvote ateiviai Egipto žemėje. O štai mūsų tikėjimo protėvis Abraomas pats save vadina svetimšaliu ir ateiviu. Naujajame testamente sužinome, kad Juozapas ir Marija nakčia pasiėmė kūdikį ir pasitraukė į Egiptą, saugodamėsi Erodo įtūžio, kuris Betliejuje ir jo apylinkėse įžudė visus berniukus 2 metų ir jaunesnius. Tai taip šventoji šeima tapo pabėgėlių šeima. Jėzus savo mokyme nekartą pagirė svetimtaučius už jų tikėjimą, kaip štai šimtininko iš Kafarnaumo, arba už jų geraširdiškumą, kaip gerojo samariečio, arba dėkingumą, kaip to žmogaus, kuris pagijo iš raupsų lygos ir atėjo padėkoti. Taip mokytojas iš Nazareto parodė, kad ir šie žmonės verti pagarbos, bei gali būti pavyzdžiui jo tautiečiam. Krikščionių praktika daryti gerą kitam žmogui bei skaičiavimų ir iš ankstinių sąlygų sujudino visuotinį jautrumą kitam žmogui. Kai apie žmogaus teises dar nebuvo jokios kalbos ir stipresniojo teisė buvo galutinis įstatymas, šie įtikėjusiai Kristumis teigė prieglaudas vargšams ir ligonėms, įkūrė mokyklas vaikams ir suaugusiems, įvaikino kūdikius, nežiūrėdami, kad jie buvo išmesti pagonių tėvų. Šie žmonės pradėjo naują erą, taip kaip žiūrima į silpną žmogų, kuris antikinėme pasaulyje buvo matomas kaip našta. Šiandien mes džiaugiamės visuomeninėmis institucijomis, kurios rūpinasi teisėmis, švietimu ir gydimu, tačiau dažnai nesusimastome, kad šių institucijų autoriai yra kažkada gyvenę krikščionys, rimtai ėmėsi įkūnyti savo mokytojo prašymą, eiti skelbti evangeliją, jie paliko pavyzdį, ką ir mes turime daryti. Tai čia galėtume sakyti, ponai, čia yra kietas diskas. Tos kultūros, kurioje mes gyvename, kurią paveldėjom ir kurią laikom dovana, kai matome likusį pasaulį artimuosiuose rytuose ir Afrikoje, kai matom, kad vis dėlto ta kaina, kuri buvo sumokėta, yra labai didelė, brangi. Šiandienos Europa, kaip Žygimantas ir minėjo, iš tikrųjų laiko egzaminą. Būtų galima drąsiai pavadinti, kad šis egzaminas yra ir meilės, bet ir taip pat tiesos, ką galima būti sujungus, sakyti, išmintingos meilės išbandymas. Europa deklaruoja atvirumą, pliuralizmą, toleranciją ir tarsi negalėtų elgtis prie savo prigimtį, kai mato besibeldžiančius į jos duris persekiojamus ir karo blaškumus šiandienos vargšus iš Sirijos, Irako ir Afrikos. Jie gelbėja savo gyvybės, jie jau užmokėjo namų praradimo kainą. Tačiau mes tuo pačiu metu girdime, kad prie ES sienų atvyksta žmonės iš kone 100 valstybių.
kad skaičiai auga, kad atvykę į Europą sunkiai integruojasi, gyvena kultūriniuose ir socialiniuose getuose, kad Europos išmokų besivaikydami pabėgėlio statuso siekia ir tie, kurie išmeta savųjų valstybių pasus ir perkasi padirbtus Sirijos piliečių pasus, kad gautų Europoje pripažįstamą pabėgėlio statusą. Jie veržiasi į šitą kraštą, jie veržiasi į laisvę ir mes juos galime suprasti. Vakar vyskupai buvome išvykę į gailestingumo Dievo motinos atlaidus prasidėjusius Vilniuje ir susirinkom draugien ir štai teko proga susipažinti su naujojumi mūsų nuncijaus sekretoriumi, kuris yra iš Ganos. Žinot, iš karto krenta į akis, žmogus juodas, net mėlynas. Žinot, tokia spalva stipri. Nu ir aišku, iš karto smalsumas, iš kur atvykęs, kaip einasi ir pradėjau klausinėti jo, kur anksčiau dirbo ir kaip sekretorius pasirodo, dirbo Sirijoje prieš keletą metų. Tai tada iš karto kitas klausimas, o tai kaip prasidėjo karas Sirijoje? Nes tu buvai įvykių dalyvis. Sako, neįtikėtinai paprastai. Žmonės susirinko į nedidelį mitingą prie vyriausybės namų Sirijos sostiniai, prašydami kažkokių laisvių. Bet atrodė, kad visiškai yra paprastas mitingas, kuris įprastas būtų, pavyzdžiui, mūsų Europos, reiškia, aplinkoje. Ir tam tikra prasme tie žmonės nieko blogo negalvojo, kas toliau darysis. Aišku, kad jie varto spaudą, ne, europinę spaudą. Matosi, kad žmonės gali balsuoti laisvai, gali išreikšti savo nuomonę. Ne, tos mintys eina ir į aną pasaulį. Ne, jie mato pagaliau filmus, laisvų visuomenių gyvenimą. Ir jie pabandė tarsi praktikuoti tą vietoj. Reakcija buvo, įsivaizduokit, iš prezidento tiesiog žudynės. Tokia neadekvati, kad visi buvo sukrėsti, kam reikalas. Aišku, prezidentas, matydamas, kas atsitiko Irake, kas atsitiko Libijoje, galvojo, kad tai jau yra tas ženklas, kada jau yra judinamas jo režimas. Ir jisai tarsi užbėgdamas į priekį davė tokius vaistus sutvarkyti problemai, kuri yra baisesnė už pačią lygą, pasirodo. Žmonės įpyko, pradėjo būriuotis, pasakė tai nesąmonė ir prasidėjo tai, ką šiandien matome ir su islamo valstybės įsijungimu. Islamo valstybė netėjo į Siriją iš karto. Jis atėjo praktiškai kaip šitų žmonių, kurie tarsi buvo iš desperacijos praradę bet kokias viltis ir matydami, kad tie maždaug yra tos nuotaikos, kad verčiam, tam tikra prasme susivienijo. Kai popiežius Pranciškus paprašė, kad kiekviena parapija Europoje priimtų po pabėgėlių šeimą, tai buvo natūralus prašymas iš mūsų bažnyčios ganytojo. Šiuo kvietimu jis pasakė kelias žinias. Pirmoji, kad atėjo laikas mums atverti vargšams duris. Antroji, kad pabėgėliams negalima kurti getų, jie turi būti integruoti į visuomenę. Mes gerai matome, kad dabartinė atvykstančių integracija Prancūzijoje, Vokietijoje ar Belgijoje nėra tokia sėkminga. Vis laikas nuo laiko dega miestų kvartalai ir žudomi nekalti žmonės. Kodėl taip atsitinka? Europos, kaip girdėjote, Lisabono sutartyje buvo apsispręsta neminėti krikščionybės vardo. Ką tai reiškia? Mes suprantame, kad Europa nenori minėti savo vertybių, kurių dėka ji buvo suformuota. Sekuliarus protas tarsi neatseka gijos tarp teisinių valstybės iškilimo Europoje ir prigimtinės teisės atramos krikščioniškoje pasaulėžiūroje. Taip pat, kad laisvė turi lydėti tam tikros gairės, be kurių pati laisvė save kompromituoja, nes tampa savivalė. Pavyzdys šiandien Delfi komentaras. Kaip žinote, pasirodė vienoje kavinėje Vilniuje komentaras, kad
jau čia ta akcija socialiniuose tinkluose melstis už Paryžių ir Prancūziją yra nesąmonė. Melstis nesąmonė. Kodėl? Kadangi religinis fundamentalizmas nuo maldų tik auga. Šalin tikėjimą, mes norime gyventi tai, kaip norim, štai už kokias vertybės stovi Prancūzija. Komentaras skamba maždaug taip. Laisvė turėti savo nuomonę, laisvė apsispręsti pačiam, o nesekti tuo, ką liepia religinės ar valstybinės institucijos. Laisvė mėgauti savo gyvenimu taip, kaip atrodo teisinga savo pačiam. Sako komentatorius. Ponai, dėmesio. Atrodo, kad Paryžiaus teroristai tą nusekliai iki galo ir įvykdė. Darė taip, kaip atrodo teisinga tau pačiam. Va tiek žinių apie tokio tipo laisvę. Ne, jinai yra pavojinga. Todėl laisvės ir tiesos sąryšis šiandien darosi ne tik tai filosofinių daktaro disertacijų tema, bet darosi gyvybiškai mūsų vertybių, mūsų visuomenių pamatas. Popiežius Benediktas XVI, rašydamas po 2008 metų finansinės krizės, savo encikliką pavadino Meilė tiesoje, pabrėždamas, kad tiesa be meilės yra nuožmi ir net pavojinga, o meilė be tiesos yra sentimentalumas, bet be tiesos, kaip sako popiežius, visa nusmunka į empiristinę ir skepticistinę gyvenimo sampratą, negebančią pakilti aukščiau praktikos, nes jos nedomina vertybės ir kartais net reikšmės, kuriomis remiantis ta praktika įvertintina bei orientuotina. Ištikimybė žmogui reikalauja ištikimybės tiesai, kuri vienintelė laiduoja laisvę. Įsivaizduokit, jeigu šito sakinio mums nepasiseks paaiškinti ir suvokti, faktiškai mes galime patirti laisvės bankrotą. Nes šita laisvė, kuri susijusi su savivalia, gimdo radikalizmą. Ir tie radikalai, sakys ponai, užtenka šitų nesąmonių. Prašau dabar visiems ramiai, mes sutvarkysim šitą košę. Ir žinot ką? Au, kaip minėta, tokių žmonių, kurie simpatizuoja tokiai kalbai, augimas ko ne užprogramuotas. Aišku, kad neturime kalbėti negatyviai arba pesimistiškai. Šita visuomenė ne, vis dėlto yra labai ilgo apmąstymo Europos šaknyse esanti, na, kaip sakytume, filosofinė sąranga ir net gyvenimo tradicijų sąranga, kad netgi sekuliariai žmonės, kurie neišpažįsta tikėjimo, jie elgiasi pagal tas tradicijas, kurios yra paveldėtos. Tačiau žmonių elgesys iš tikrųjų yra įmanomas manipuliuoti. Aišku, pikti liežuviai kalbėjo, kad tokiu būdu Vokietija bando išpildyti savo trūkstamų darbininkų eilės. Aišku, nesinori tikėti tokiai sąmokslo teorija. Greičiau už to stovi tam tikras mentalitetas, kad valstybinė valdžia turi pagundą užsimti ir tokiais projektais, kurie vykdomi tarsi neatsiklausus visuomenės, ar bus jie priimti. Čia man skamba kaip tam tikra subsidijų politika, blogai suprastų subsidijų. Tik ne pinigais, bet žmonėmis. Subsidijos yra tarsi geras dalykas, galintis paskatinti proveržį tam tikroje srityje. Tačiau tam tikros ūkio šakos subsidijavimas dažnai iškreipia rinką, nes labai daug atsiranda norinčių pasinaudoti valstybiniais pinigais. Šį kartą kažkas panašaus atsitiko su žmonėmis. Šiandien vietoj vienos problemos, kaip priimti karo pabėgėlius, turime dar vieną problemą, kaip atskirti, kuris pabėgėlis yra karo, o kuris pasinaudojęs padėtimi tapti pabėgėliu. Taigi turim dvi problemas. Norisi baigti viltingai. Ir žinot, iš kur ta viltis kyla?
iš kelių išvadų, kurias aš tikiuosi galima daryti, žiūrint paskutinių dienų netgi sekuliarios spaudos komentarus. Pirmiausia, turime priimti pabėgėlius, tačiau negalime sukelti neišpildomo vilčių. Neturime kalbėti realiai, kad taip, tai yra projektas, kurį turi Europa, yra labai sunkiai pasiektas. Ir štai yra mūsų vertybės. Jeigu jomis esat pasiruošę, na, kaip sakyt, gyventi, tada jūs pasiruošę integruotis. Pabėgėlių tema sujautrins mūsų pačių socialinių problemų sprendimą. Ne, aš manau, nes mes turime tam tikrą prasme vidinius pabėgėlius. Vieni skaičiai yra 40 tūkstančių išvykstančių, bet yra kiti skaičiai, pavyzdžiui, mūsų savižudžių, kur mes pasaulį pirmaujam. Taip, jie galbūt kitokio pobūdžio, bet tai irgi yra tam tikra prasme pabėgėliai, mūsų žmonės. Ne? Juos ir apie jų problemą turim kalbėti. Terorizmas Europoje ir islamiškų kultūrų gyvenimas getose galbūt pažadins diskursiją apie vertybės Europoje. Šiandien turime iššūkį iš naujo atrasti, kas yra mūsų laisvės ir teisių pagrindas, nes to nepadarius Europa rizikuoja prarasti tapatybę. Atvirumo svetimšaliui kultūra neįmanoma be atvirumo Dievui praktikos, nes be atvirumo Dievui negali būti laisvos visuomenės, į kurią pabėgėliai su viltimi žiūrėjo, patys gelbėdamiesi nuo savo autoritarinės valdžios rankos. Dėkojame vyskupui Kęstučiui Kėvalui už tai, kad mes vis po truputėlį labiau ir labiau galim atviriau pažvelgti tas problemas, su kuriuo mes realiai susidurėme. Primenu, kad tuos klausimus, kurių dar neišgirdot atsakymų, galima užrašyti ant lapelio ir mūsų jaunimas praeis ir bus galimybė įdėti į krepšelį tą klausimą, kurie po dar vieno pranešimo bus perskaityti čia garsiai. Pranešimas Lauryno Kasčiūno, tai yra politologo apžvalgininko, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto dėstytojo, Rytų Europos studijų centro vadovo. Lauryno Kasčiūno pranešimas apie Europos pasirinkimus migracijos krizės akivaizdoje. Aš galbūt pradėsiu nuo to, nuo ko reikėtų pradėti. Vis tik tai, nors mūsų diskusija ir konferencija buvo suplanuota dar gerokai prieš kelias savaites, bet šio savaitgalio įvykiai, penktadienio įvykiai Paryžiuje, iš tiesų sukrėtė Europą ir vėl kelia klausimą, ar mes pasimokysim ir išmoksim pagaliau tas pamokas, kurias turime išmokti. O pamokas dėja, bet kartojasi. Tai dabar apie tas Paryžiaus tragedijos pamokas. Pirma, tai, ką mes matėm ir liudijom, yra akivaizdus įrodymas. Ir kiek man tenka kalbėti su ekspertais, nėra jokių garantuotų galimybių atskirti karo pabėgėlį nuo ekonominio migranto, o kartais netgi nuo užsislapstinusio teroristo. Deja, bet tokia yra realybė. Tai yra pirma pamoka, kurią bent jau reikia turėti galvoje. Antra, tai kas įvyko Paryžiuje, tai nėra tik tarptautinio terorizmo problema. Tai, kad tarp tų aštuonių buvo bent trys Prancūzijos piliečiai, verčia mus kalbėti apie tai, kad mes turim rimtą vakarų Europoje, dar iki galo nepripažintą multikultūrinės Europos problemą ir visos šitos multikultūralizmo iliuzijos žlugimo reiškinį. Žmonės, kurie perėjo visą Prancūzijos integracijos sistemą nuo švietimo iki socialinės ir ekonominės, puikiai mokėjo prancūzų kalbą. Tai buvo žmonės, kurie buvo lojalūs ne Prancūzijai, o kažkokiam tai kvazi valstybiniam dariniui arba islamistiniai ideologijai. Ir taigi, tai yra dar viena rimta pamoka, kurią reikia aiškiai įsisąmoninti. Tai nėra tik tarptautinio terorizmo problema. Tas terorizmas būtų netoks efektyvus, jeigu tai jis neturėtų savo tinklo vakarų Europos šalyse. Paklauskit, kodėl būtent Prancūzija. Aš nenorėdamas nieko tvirtinti, tik pasakysiu, kad Prancūzijoje yra 6,5 milijonai musulmonų.
3000 Europos piliečių kariavo islamo valstybėje. Europos piliečių pabrėšiu. 1000 iš jų teigiama buvo Prancūzijos piliečiai. Tai dar kartą keletos klausimus, apie kuriuos mums neišvengiamai reikia šnekėti. Deja, vakarų Europa kol kas to nedrįsta padaryti. Dabar keletas prognozių dėl migracijos tendencijų, kurios irgi yra neišvengiamos. Kalbėsiu galbūt daugiau apie ekonominę migraciją, bet keletas faktų. Pirma, šiuo metu Afrikoje gyvena 1,1 milijardo žmonių. Demografijos tendencijų tyrinėtojai prognozuoja, kad 2050 metais šis skaičius išaugs iki 2,5 milijardo. Šalia to yra senstanti ir, na, be abejo, mažėjanti arba stabiliai besilaikanti Europą. Neišvengiamai tai bus faktorius, kuris skatins ekonominę migraciją. Už kelių šimtų kilometrų tarp skirtingų šalių, tokių kaip Ispanija, kurioje vienam gyventojui tenka 34 tūkstančiai JAV dolerių bendro vidaus produkto vienam žmogui, Prancūzija, kur toks skaičius siekia 40 tūkstančių JAV dolerių, netgi pačios labiausiai išsivysčiusios Šiaurės Afrikos šalis gali pasigirti tik tokiais skaičiais, kaip Alžyras 14 tūkstančių JAV dolerių vienam gyventojui, Tunisas 11 tūkstančių, Egiptas 10 tūkstančių ir panašiai. Tai rodo, kad ekonominė migracija yra užprogramuota ir tai tikrai yra nuolatinė problema. Taigi, kaip Europoje mąstoma apie šitą problemą? Yra bent keli požiūriai. Pirmas, turbūt mums gerai girdimas, ypač vakarų Europoje, aš jį pavadinsiu tokiu libertariniu, galbūt kiek kairuolišku požiūriu, kuris kalba tai, jog multikultūrinė visuomenė tai yra pažangos variklis. Kad vienybė įvairovėje tai būdas ištrūkti iš stereotipų, pasenusių tradicijų ir galimybė mūsų visuomenėms tapti atviresnėmis ir tolerantiškesnėmis. Dažnai tenka išgirsti tokį požiūrį. Antras požiūris yra laisvos rinkos arba ekonominis pragmatinis požiūris. Jis teigia, kad Europa susiduria su rimtom demografinėm problemomis ir dėl to imigracija yra vienintelis būdas užkurti šalių ekonomikas ar bent jau palaikyti jų stabilumą. Tai yra migracija kaip galimybė spręsti demografinės problemas. Iš esmės, į migraciją žiūrima kaip į darbo jėgos tam tikrą papildomą šaltinį. Na ir be abejo, antras požiūris, kuriame turbūt dauguma iš mūsų ir gyvena, tik aišku, jisai yra pakankamai įvairialypis. Tai yra tas toksai krikščioniškąją tradiciją, kiek konservatyvus, kiek tautiškas požiūris į visuomenę. Na, be abejo, pirmiausia, jisai skyla į dvi, sakykime, tokias mąstymo paradigmas. Viena vertus, lyg ir norisi krikščioniškai atjausti karo pabėgėlį ir tai, ką popiežius pakvietė daryti, tai yra aiškiai plaukia iš viso krikščioniško mokymo. Tačiau šalia to yra kultūrinis civilizacinis požiūris, kuris kelia klausimą, ar kultūros gali sugyventi tarpusavyje. Ar multikultūrinės Europos projektas nėra pasmerktas žlugti. Taigi tas kultūrinis civilizacinis požiūris, kuris kelia klausimą, ar multikultūrinė Europa iš tikrųjų yra tvarus projektas. Būtent šį požiūrį atstovauju aš ir to neslėpiu, todėl leiskit man šiek tiek galbūt keletą aspektų paliesti. Iš tikrųjų, vakarų Europoje galima rasti du skirtingus integracijos modelius, kurie lyg ir siūlytų dvi skirtingas alternatyvas. Ir galima klausti, jei bent viena iš jų veikia, tai galbūt ta integracija ir tas receptas su gyvenimo yra įmanomas. Prancūziškas modelis, jis iš principo numato tam tikrą visuomenės naujų atvykusių grupių asimiliaciją. Prancūzai nuo didžiosios Prancūzijos revoliucijos laikų nedaro skirtumo tarp piliečių, jiems jie visi yra lygus. Korsikiečiai kartą paprašė tapti tautinę mažumą Prancūzijoje. Prancūzijos konstitucinis teismas pasakė, tokių dalykų pas mus nėra, pas mus visi lygus. Kitaip tariant, jeigu tu moki prancūzų kalbą, pripažįsti prancūzų kultūrą, tu gali būti prancūzų. Bet matom, kas vyksta, matom, kad yra getai, matom, kad yra integracijos problemos, matom, kad radikali dešinės nacionalinio fronto partija turi 25-27 procentus palaikymo ir aš beveik prognozuoju, kad jos lyderė Marine Le Pen po 2 metų vykstančiose rinkimuose tikrai bus tų rinkimų finale ir varžysi su kažkuo iš dešiniųjų dėl prezidento posto. Tai prancūzai turi problemų.
Bet pažiūrėkime į kitą alternatyvų modelį, kuris iki šiol buvo laikomas sėkmės receptu - Švedija. Buvo teigiama, kad Švedija tai yra tas multikultūralizmo etalonas. Būtent jie siūlė įvairovėje švęsti vienybę. Jie pakeitė savo švedišką tapatybę. Ir vėlgi, žiūriu į tos pačios kraštutinės dešinės partijos Švedijoje šiuo atveju, Švedijos demokratų reitingus ir populiarumą, kurie nuo 2006 metais buvusių 2%, šiandien pakilo iki 25%. Tai rodo, kad yra lūžis visuomeniai. Tai rodo, kad yra tam tikra takoskyra, kurios niekas negali ir neišsprendžia. Tai kodėlgi švedų multikultūrinis modelis neveikia? Ir štai čia turbūt yra tai, ko iki galo nesupranta dažniausiai liberaliai vakarų Europos sluoksniai. Švedai galvoja, kad jie siūlo tuščią popieriaus lapą, tai vadinamąją įstatymų viršinybę ir liberalią demokratiją, ir galvoja, kad tos bendruomenės, kurios pas mus atvyksta, irgi tai suvokia kaip tam tikrą vertybinį neutralumą. Ir tam vertybiniam neutralume mes neva tai galim visi kartu sugyventi. Bet jie labai esmingai klysta, nes tos bendruomenės, kurios čia atvyksta, jų požiūriu tai nėra tuščias popieriaus lapas, tai yra asimiliacija jų atžvilgiu. Nes jų vertybių sistema iš esmės skiriasi netgi nuo to, ką mes vadinam įstatymo viršinybę, netgi nuo to, ką mes vadinam liberaliąją demokratiją. Skiriasi požiūris į šeimą, skiriasi požiūris į santoką, skiriasi požiūris į moterų teisės. Taigi, iš esmės vakarų Europoje egzistuoja iki galo nepripažinta problema, kad mes neatsakome esminį klausimą, kaip toleruoti, nors labai mėgstam visus toleruoti, netolerantiškus. Ir kol mes nerasim atsakymo į šitą klausimą, bet kokie imigracijos procesai, bet kokios multikultūrinės Europos vizijos, jos tiesiog subliukš. Tai kągi daryti, o kogi nedaryti? Nepaprasta atsakyti šitos klausimus. Na, pirmiausia, nuo to, ko nedaryti. Turbūt geriausia dabar tą suprato Angela Merkel. Jis suprato labai greitai, ne tik dėl to, kad iš populiariausios Vokietijos politikės tapo tik tai ketvirtąją, po to, kai pasakė, kad mes priimsim visus, bet ir todėl, kad net ir Vokietijoje pradėjo griežtėti sąlygos. Per porą mėnesių jie iš esmės pradėjo keisti visą teisinį reguliavimą. Jie sumažino socialinės garantijas, netgi tiems, kurie gauna pabėgėlio statusą. Jie nusprendė apriboti susijungimo teisę. Štai čia mes girdim, kad dažnai jauni vyrai vyksta į vakarų Europą ir prašo pabėgėlio statuso. Jie tai daro specialiai, po to bando atsivežti savo šeimas. Kai tą apribosi, gali būti, kad jų irgi sumažės. Nebebus dėl ko važiuoti į Europą. Be abejo, be šitų socialinio ekonominio paskatų paketo mažinimo imigracijai, krypties. Reikia galvoti apie tai, kaip iš esmės spręsti vakarų Europos ir visos Europos demografinės problemas. Gal nuskambės, na, nešiuolaikiškai, bet šeimos politika yra turbūt tai, apie ką mums pirmiausia reikia galvoti. Skaičiai tokie. Norint, kad Europoje būtų bent tam tikras stabilus visuomenės lygis, reikia, kad vienai šeimai, vienai moteriai, taip statistiškai skamba, tektų bent 2,11 vaiko. Deja, bet ES vidurkis yra tik tai 1,63. Lietuvoje 1,63, Europoje 1,5. Nėra tokios šalies ES, kurioje būtų galima pasakyti kaip tam tikras pavyzdį kitiems. Taigi gimstamumo skatinimas, požiūrė į šeimą pokytis, tai aišku reikalaus tam tikro vertybinio pokyčio. Natūralu ir moters visuomenėje požiūrio į statusą, į šeimos statusą ir į vaikų auginimą ir panašiai. Taigi be abejo, galų galę turbūt turim suprasti labai svarbų dalyką. Mes esam savo namų šeimininkai, ar Europos, ar Lietuvos. Ir nereikia bijoti, turėti suvokti tai. Ir žinot, kada tas durys atidaryti, o kada tas durys reikėtų priverti. Ir žinot, aš kai dar žinau ir tokius skaičius, kad Lietuvoje vis dar yra 4000 vienišų vaikų, Lietuvos vaikų globos namuose, tai aš siūlyčiau galbūt visą tą krikščionišką atjautą nuo to ir pradėti. Gal išspręskim šitas problemas, o po to spręskim globalius dalykus. Na, o pabaigai gal šiek tiek tokio naujesnės informacijos apie tai, apie Lietuvai grėsinčius scenarijus. Aš vis jau pradėjau šnekėti ir klausti žmonių, tai vis tik tai kadagi atvyks pirmieji tas iš 1105, na tai pasirodo ne taip paprasta rasti. Sutarta yra tik dabar, tik šiam momentui su keliom šeimom,
Italijoje ir Graikijoje. Iš tikrųjų, gintaro kraštas nėra tas kraštas, kuris mūsų žavėtų tos žmonės. Tai dar turbūt irgi įrodo, kad ne tiek karo motyvai yra turbūt pagrindiniai motyvai, kurie verčia vykti į Europą. Nuoširdžiai dėkojame prelegentams ir iš tiesų jums, nes klausimų yra tikrai nemažai, pradėsime juos ne visai iš eilės, bet tikrai spėsim visus atsakyti. Jeigu dar kas nors turite klausimų ir juos užrašę dar netidavė, tai jaunimas dar kartą praeis. Konkretus klausimas pirmiausiai ponė Ilmai Skuodieniai. Ar yra galimybė šeimoms priimti atsakomybę už pabėgėlius? Tai yra, ar galima priimti juos į lietuvių šeimą, į namus ir šitai padėti jų integracijai? Ar vis tik privaloma juos laikyti pabėgėlių stovyklose? Jeigu kalbant apie Lietuvą, tai sistema yra koreguojama, kad pabėgėlių priėmimo centre būtų integracijos laikotarpis kuo trumpesnis ir natūralu, kad integracija galima tik esant bendruomeniai. Susitinkant vienas su kitu, institucijų veikimas integracijos procese pridėtinės vertės tikrai neprideda. Tai jeigu būtų noro tikrai ar į Kauno karitą kreiptis, ar į Vilniaus ir tą informaciją suvaikščios ir tikrai ačiū už gerus norus. Dar vienas klausimas jums. Jūs paminėjote iššūkius, bet paties dažniausiai užduodamo klausimo niekas neatsakė. Iš kur bus lėšos skirtos pabėgėlių integracijai? Kol kas šiuo metu yra dėliojami ES pinigai, kad su kiekvienu atvykstančiu žmogumi ES skiria 6000 eurų ir vyriausybės darbo grupė yra dėliojama šitą būtent sumą. Iš tos sumos iškrenta vaikų ugdymas švietimo įstaigose ir kol kas dar nėra iki galo aišku lietuvių kalbos mokymas. Daugiau visi kaštai tiek gyvenimas pabėgėlių priėmimo centre, tiek integracija miestuose būtent bus finansuojami ES lėšomis. Ačiū. Klausimas ambasadoriui Žygimantui Pavilioniui. Sakote, kad turime solidarizuoti su Lenkija, bet Lenkija skelbėsi uždaranti duris pabėgėliams. Ar jūs siūlote lygiai tą patį? Pirmiausiai uždaryti tam, kad vėliau atidaryti. Jei taip, tai kada? Man atrodo, jūs tai paminėjot ir man patiko labai jūsų žodžiai. Kol mes neatsiversim tiesai, tai yra kol patys savo nesuprasime, kas mes esam, tol mes negalėsim iš tikrųjų atvertų durų pabėgėliam taip, kaip mes jas norėtume. Mes galim kalbėti apie ES pinigus, bet jeigu mes nesuprasim, kas mes patys esam, neturėsim to vertybinio turinio, tai mūsų integracija bus labai trumpalaikė ir ilgainiui tai išauks visokiausios padarinius, su kuriais mes nesusitvarkysim. Ir tai kainuos mums žymiai daugiau, negu kad mes dabar lengvabūdiškai galvojame. Todėl aš manau, kad ir šituo klausimu, ir daugeliu kitų klausimų mes turim labai rimtai susijęs su savo broliais ir sesėm, katalikiškais broliais ir sesėm Lenkijoje ir permastyti mūsų situaciją. Nes puolimas šiuo metu iš tikrųjų yra ne tik iš rytų ir iš vakarų. Barbarai jau yra seniai, ne už sienų, jie jau yra viduje. Ir mes turim labai rimtai galvoti kartu su jais, ką daryti. Nes vertybiškai tai yra žmonės, su kuriais mes nuveikėm labai daug. Prezidento Kačinskio lėktuve buvo labai daug tikrų Lietuvos draugų, kurie žuvo. Ir dabar mums yra labai rimta galimybė atstatyti tą vienybę, kuri, kaip sakė Jonas Paulius II, iš esmės yra jo gailaitiška dvasia, ar Vilniaus dvasia, kuri yra mūsų širdyse. Ir tai yra labai senas ir geras identitetas, kuriame šiame regione sukūrė daug harmonijos ir daug neteisybės nustumė ten, kur reikia. Jeigu mes suvienysim savo jėgas su jais, mes galim padaryti labai daug. Kuomet prezidentas Adamkus ir amžinatilsi Kačinskis įžengdavo į Briuselio salę, na, ne tai, kad visi krūptildavo, bet aš atsimenu iki šiol, kad tie du žmonės, ir ypač amžinatilsi Kačinskis buvo paskutinis, iki pat paskutinės minutės rezistavęs, kad išbraukt krikščioniškas šaknis iš Lisabonos. Jis buvo iki paskutinės minutės tai išlaikė savo svarbiausių vertybinių reikalavimų. Ir jis dėjo žuvo. Taip kad vardan, kad gerbtume šį žmogų ir jo palikimą ir tai, ką jis padarė mums, Lietuvai ir regione, mes turim va dabar šansą
galbūt pasitaisyti viduje, galbūt pasakyti, kad kai kur klydom, bet pabandyti sujungti jėgas su mums viena iš artimiausių tautų, su kurias jau ne vieną šimtmetį šitam regione veikiam. Kokios Lietuvos radikalizacijos bijote? Paaiškinkite detaliau. Atsiprašau, kokios dar radikalizacijos? Kokios Lietuvos radikalizacijos bijot? Paaiškinkite detaliau. Aš bijau bet kokio fašizmo, ar jis būtų iš kairės ar iš dešinės. Ir dėja, jis yra dabar jau visur. Ir kairė, ir dešinė. Ir tie, kas šiuo metu apsimeta iš jungtinių tautų aukštų tribūnų, kad jie kovoja su fašistiniais frontais ir kuria didžiulį antifašistinį alijansą, yra patys didžiausi šio fašizmo skatintojai. Turiu vieną kapitoną Maskvoje. Tam yra metamos didžiulės lėšos, mūsų smegenys yra plaunamos kiekvieną dieną, 15% Lietuvos žmonių yra prisisiurbę prie televizijos ekranų ir žiūri Russia Today ir kitas laidas, ir tai yra didžiulis pavojus. Su 15% galima laimėti didžiulės daugumą Seime. Ir aš tikrai nenoriu matyti tokio Seimo, kuri, pavyzdžiui, bus išrinkti žmonės, kurie teigia, kad sausio 13 mes šaudėme į savus. Man tai būtų didžiausias įžeidimas, aš pats stovėjau prie bokšto, mano draugai ten irgi žuvo, ir aš nenoriu, kad 25-mečio proga tokie žmonės atsidurtų Seime, o tai yra galimybė. Keletą konkrečių klausimų vyskupui Kęstučiui. Ar teisinga būtų pabrėžti, kad emigrantai yra ne tik tie žmonės, kurie išvažiavo, nusižudė, bet ir tie, kurie buvo nužudyti? Emigrantas, norėjau pasakyti, kad ne tik tai yra tas, kuris fiziškai juda, ne tarp valstybių, bet gali būti vidiniai emigrantai, kurie atsiribojo nuo visuomenės reikalų, kaip jūs minit, tie, kurie visiškai yra, sakykime, kitam pasaulyje, vertybiniam pasaulyje. Jis man irgi yra emigrantas ir gali būti, kad, na, pavojus yra tame, kad jau mes turime, kaip pasakyti, tam tikrą fragmentaciją arba tam tikrus getus, galbūt ne fizinė prasme, bet tavo dvasinė prasme, kurie mus ištiko, galėtume sakyti. Ir čia vyksta dviejų pasaulėžiūrų tektoninis susidūrimas. Faktiškai teistinė pasaulėžiūra ir kita ateistinė, kuri veda tam neišvengiamai fundamentalizmą, mano supratimu, bent aš kažkaip, nežinau, natūraliai matau loginę seką į tą, nes visgi savivalė, jeigu laisvė yra be ribų, tada iš karto sekantis dalykas savivalė, o trečias dalykas yra kieta ranka. Ne? Tai labai nereikia daug, kaip sako, proto, kad turėti tą loginę seką. Tai dabar emigracija iš tikrųjų gali būti ne tik tai praradimas žmonių ar savo būdu, bet praradimas jų dvasiniu būdu, kuris, manau, tiek pat yra rimta, turi būti svarstomas. Dar porą klausimų jums. Bažnyčios dokumentai Kristus Domine sako, kad ypatingai reikia rūpintis tikinčiaisiais, kurie dėl gyvenimo sąlygų priversti migruoti. Jei tarpe bus katalikų, kokia pastoracinė sistema, metodai yra numatyti, patikinti dvasinius poreikius arba tarp religiniam dialogui vystyti, jeigu tai būtų ne katalikai? Matot, šiandien vis tiek bažnyčia yra paplitusi visame pasaulyje, ne, mes net sakom jau visuotinė bažnyčia, ir čia yra, nu, nepaprastai didelis katalikų bažnyčios grožis, ne, kad tu važiuodamas į kitą kraštą gali jaustis namie. Man teko, pavyzdžiui, būti Amerikoje visiškai nutolus nuo visų centrų, kaip sako, laukuose. Ir po mišių žmonės meldžiasi gailestingumo vainikėlį. Kai pasakiau, kad esu iš Lietuvos, tai jos tiek nustebino, tai sako, palaukit, tai jūs turbūt buvęs Vilniuje esat, jeigu iš Lietuvos. Sakau, nuteko būti, taigi, tai palaukit, tai jūs tada buvo toj vietoj, kur seselė Faustina turėjo regėjimus.
Ir ten buvo padiktuota šitas vainikėlis, kurį mes melžiamės. Įsivaizduokit, koks šeimos jausmas apėmė tada, kai mes su tai žmonėm pradėjom šnekėtis. Jie norėjo mane pačiupinėti, o aš buvau nustebęs per visą korpusą, kaip sako, kad juos pamačiau. Tai kokia gali būti pastoracija, net tai tie žmonės, kurie juda, iš tikrųjų jie turėtų judėti ne tik tai ekonominė prasme, ne, bet jie turėtų tada judėti ir link tų parapijų, kurios tenai yra, nes bažnyčia šiuo metu yra, na, tikrai nepaprastai didelė, graži bendruomenė, kuri galėtų būti modelis tos dvasinės vertybių bendruomenės, kurios taip ilgisi, manau, pasaulis. Dėkoja klausimo uždavėjas už jūsų gilės įžvalgas, bet sako, kad gaila, kad būti kataliku Lietuvoje, o pastaruoju metu ir Kaune tampa taip pat iššūkiu. Ar neturėtų bažnyčia nevengti ryštingesnių veiksmų ir tvirtos nuomonės pareiškimo? Bravo, ačiū už karstinį. Kuo daugiau tą kalbėsit, o gal net ir supyksit sveikai, ne, tuo daugiau mes pradėsime visi. Tegu skraidžio lėkštės, jeigu reikia, ne, bet negali dienos baigti susipykę. Ne, tai kartais mes turime turėti tą šventą pyktį, ne dėl vertybių, pavyzdžiui, kur tikrai neturime atsiprašinėti. Ir ačiū, kad jūs mus padrasinat, skatinat. Čia ir yra bendruomenė. Mes kaip ganytojai irgi kartais sakom, ką čia šūkauji, viskas tvarkoji, žmonės viską žino. Bet iš kitos pusės tai yra ir indikacija, informacija, kad ne, mums reikia daugiau, mums reikia drąsiau, mums reikia daugiau karščio. Ir šitoj vietoj visi turim ką veikti. Ačiū, kad pastebėjote tą, nes kaip katalikai mes jau turime tradiciją veikimo. Ne? Ir žinom, kad šitas tikėjimas turi tokią galę, kad gali keisti civilizaciją tiesiog. Ne, jeigu taip sakyti, tai prieš krikščionybę visas pasaulis buvo artimų rytų situacija. Ne, visas. Ir staiga gimė laisvės salos, ne, kur staiga pradeda gerbti vieną kitą žmogų ir nežudyt, kad jis turi kitą nuomonę. Ne, nes anksčiau kita nuomonė lekia galva ir viskas, ir viso gero kitai nuomonėj. Kažkaip su atėjome iki šito, tai dabar turime laikytis. Manau, kad šiandienos krikščionių, tiesą sakant, yra uždavinys. Neužrašyta konkretus klausimas, kam skirta, bet tikriausiai tai būtų Zenonui Vegelevičiui pagal temą. Ar galėtų amerikiečių lėktuvnešis įplaukti į Baltijos jūrą prie Švedijos salos ir tuo pristabdyti grėsmę iš Kaliningrado? Tai atsakinėjant konkrečiai, tai pagal technines charakteristikas ir įplaukimo galimybės taip. Jokių problemų tame nebūtų. Jeigu trumpai. Ar tai realu, prašom pakomentuoti? Gal ne tiek apie lėktuvnešį, bet apie tai, kaip iš tikrųjų Rusija įvairiose intervencijos scenarijose planuotų mus izoliuoti nuo NATO gynybos sistemos. Tai pirmiausia, blokuoti būtent per Baltijos jūrą. Ir dėl to esminis klausimas dažniausiai yra, ar NATO yra pajėgi operatyviai ateiti į pagalbą, kol mes dar nebūsim uždaryti. Todėl mes visą laiką ir argumentuojame NATO viduje, kad duokit mums daugiau čia buvimo Lietuvoje, kuo daugiau bus JAV kuopų, NATO, reiškia, įvairiausių tokių, na, sakykime, nereguliarių, bet va, tokių pasikeičiančių dalinių, vadinkim tai bazėmis, tuo mes saugesni, nes tai bus tiesioginis ryšys su visa NATO sistema. Tai šitoj vietai, na, tai turbūt yra geriausias receptas, kaip galima būtų išvengti va, tokio mūsų uždarimo, izoliavimo scenarijos. Dėl to visos tos pastangos mūsų ir nukreiptos. Reiklas tame, kad dalyvavimas mūsų partnerių iš NATO bloko yra labai gerai ir niekas čia nesiginčia, bet mes patys, mūsų valstybė, mūsų vyriausybė turi padaryti viską, kad Lietuvos teritorijoje lietuvių tarnaujančių kariuomenėje būtų tiek, kiek reikia, kad priemonės būtų mūsų, o ne kažkieno tai,
Nes kaip politologui aš jums galiu pasakyti tokį dalyką, kad tos priemonės, kurios bus kitos valstybės, sprendimus priminės kita valstybė. Aš noriu gyventi savo žemėje, savo tėviniai. Labai norėjau pasakyti, aš labai pritariu, ką jūs tik ką pasakėt, nes man, aš 5 metus dirbau Vašingtone ir juos vis prašiau, ateikit, bazė, dar ką nors. Ir man vis laik sakydavo, bet ką jūs patys darot? Ar jūs patys turite ryštą ginti save, savo vertybės? Bet apie dar vieną skirtumą su amerikiečiais, vat, vyskupas apie tai paminėjo, bet aš norėjau dar vieną detalę mažą patikslinti. Mus labai gerbė Amerikoje kaip katalikus ir iš tikrųjų gerbė ypatingai tiek lietuviai, tiek lenkai. Yra, na, jūs skaitėte tą knygą Bloodlands, Kruvino žemės. Iš esmės mes patyrėme viską, bet kadangi patyrėme, tai dar savyje nešiojame tą stiprų vertybinį krūvį, kurio labai trūksta vakaruose, ypač postmoderniuose vakaruose. Jie žiūri į mus su didžiulė viltim, kad galbūt jūs, lyderiai iš šitos vidurio Europos, kurie yra kaip mūsų seneliai ar proseneliai, Šumanas, De Gasperis, va, kurie sukūrė tą Europą, iš esmės pokarinė tauta, nes jūs esat pokariniai. Galbūt jūs dar galite šiame chaose mums šiek tiek padėti, bet vat, įmetant tą tokį kritiką į mūsų daržą, vakar aš buvau šokiruotas skaičiais, kuriuos seniai žinojau, bet jie tik blogėja pastarosius metus. Jūs gal vakar matėt pranešimuose informacijose, yra toks, na, charity indeksas, labdaros, dosnumo indeksas globalinis. Mes esam 142-145. Tai yra gėda. Baltarusija, iš kurios mes dažnai čia pasišaipam, kokie ten diktatoriai, 105. Reiškia, mūsų visi klientai rytuose, kuriuos mes ten padedam už ausų, tempiam, reiškia, pas juos yra žymiai geriau. Tai vat, čia jūs vat, gerai kalbėjot apie tuos pabėgėlius vidinius. Vertybiškai jų yra labai daug. Mes į tai per mažai dėmesio, kaip valstybė, kaip bendruomenė, kaip partijos, kaip lyderiai, bažnyčia čia dirbo visą laiką. Mes per mažai skiriam tam dėmesio ir vat kas vyksta. Mes turim tiek daug pabėgėlių savų, kad kuomet mes kalbam, kad mes pasiruošę priimt kitus, man juokas ima. Susigražinkim savo žmonės visų pirma. Kadangi įvairios mintys kelia papildomų įvairių norų pakomentuoti, iš tikrųjų mes dažnai save matom kartu su Lenkija kaip tokį katalikišką, vos ne, reiškia, bastioną Europoje, bet tie skaičiai, kurie yra Lenkijoje, pavyzdžiui, praktikuojančių katalikų. Tai yra, aš kaip suprantu, tyrimai, na, aiškiai apibrėžia praktikuojantis katalikas, tas, kuris eina reguliariai į bažnyčią, ar ne, tai yra beveik nesulyginami. Lenkijoje pats, sakykime, mažiausiai praktikuojančių katalikų lygis yra Varšuvoje. 26-27%. Pas mus tai būtų labai labai aukštas rodiklis ir jis siekia tik tai, žinot, kur kas? Vilniaus rajonas. Aš jau čia palieku. Aiškės klaustų. Vidurkis Lietuvoje yra 5-7-9%. Todėl kartais, na, norisi būti kartu su Lenkija šio klausimu, bet reikia daug dar namų darbų mums čia visiems kartu padaryti, kad tas lygis iš tikrųjų būtų pasiektas bent Lenkijos. Va, ir iš tikrųjų man labai patiko gerbiamo vyskupo mintis apie krikščionybę, kaip gali keisti civilizaciją. Ir šitoje vietoje tas tiktų vėl grįžimui prie mūsų temos. Tuometinis kardinolas Ratzingeris pastebėjo, kad musulmonai Europoje nejaučia pavojaus dėl mūsų krikščioniškų moralinių pamatų, o kaip tik atvirkščiai, jų integracijai trukdo sekuliarios kultūros cinizmas, dažnai neigiantis Europos pamatus. Anot Ratzingerio, kitų religijų išpažinėjus žaidžia ne Dievo minėjimas, o tai, kad bandoma kurti žmonių bendruomenę, kurioje Dievo visai nebūtų. Krikščionybės, kurie yra universali ir visas kultūras gerbia vienodai, išstumimas nėra sąlyga tolerancijai atsirasti, o greičiau atvirkščiai. Išstumimas, agresyvus sekuliarizmas tampa vieno mąstymo šablono su absoliutinimu, kuris nepriima kitų kultūrų. Tai tiek apie krikščionybės galia ir visame šitame kontekste. Čia jau buvo sakyta, kad į pabėgėlius turime žiūrėti krikščioniškai. Tai yra juos priimti nesavanaudiškai, nepaisant jų tarpę pasitaikančių galimų teroristų. Net popiežius Pranciškus po Paryžiaus teroro pasakė, kad faktiškai vyksta trečiasis pasaulinis karas. Taigi reikia greta krikščioniško gailestingumo žiūrėti ir pavojų kylančių iš pabėgėlių. Ir dar kurie klausimas būtų susijęs su tuo, tai yra, ar nemanote, kad pabėgėlius turėtų priimti pirmiausiai islamiškos šalis, tai yra pavyzdžiui Turkija, o ne Lietuva.
Iš tikrųjų, aš visiškai sutinku su tą mintimi. Ir dažnai Lietuvoje mes galim diskusijose girdėti irgi, na, tai, kad lietuviai irgi buvo pabėgėliai, kažkada irgi prašėsi prieglobščio. Bet yra vienas labai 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 svarbus niuansas šitame kontekste. Mes buvom priversti bėgti ir bėgom, bet bėgom ir traukėmės vakarų civilizacijos lauke. Mes nejudėjome į kitas civilizacijas, neprašėm kitų civilizacijų prieglobščių. Ir čia yra esminis skirtumas. Ir be abejo, būtent tos turtingos musulmonų šalis yra tos ta vieta, kur turėtų pirmiausia ir glaustis nuo karo bėgantys žmonės. Deja, bet taip nėra. O kalbant apie Turkiją, kalbant apie galbūt netgi vakarų Balkanų šalis, kurios tampa pirmąją stotelę, tai ten, aišku, ES turi tikrai daug paramos skirti, finansinės, politinio dėmesio toms šalims, kad ten tikrai būtų užtikrintos tam tikros sąlygos pabėgėliai, bet jau jiems na, laikinai būti. Tai be abejo, čia ES turi padaryti namų darbus ir jinai po truputį tą jau daro, bet ar reiškia, to aišku nepakanka. Tai reikia galvoti, kaip iš tikrųjų problemas pirmiausia spręsti ten, kur jos kyla, o ne jau kovoti su tom pasiekmėm, kurias visi dabar ir matome. Čia labai daug nuomonių išsakyta buvo, bet aš vis tiek taip sėdžiu, žiūriu į tas nuotraukas ir mane tai jautrina, kai vieniša mama su trim vaikais keliauja, nežinodama niekada, kas ta jūra buvo, rizikuoja gyvybę, kad išgelbėt savo gyvybę ir savo vaikų. Ir man tai yra jautru. Ir jeigu jinai atvyksta į katalikišką kraštą ir tokiom nuomonėm, kad ne, mes čia nepriimame, čia patys sprendžiam, užsidarom sienas, ir man tai vis tiek tai nėra vertybė. Kalbant apie stovyklas, aplinkui Siriją ir Iraką tikrai yra daug žymiai mažesnių valstybių, kurios yra įkūrusios pabėgėlių stovyklas, kuriuose gyvena milijonas ir daugiau, nes Sirija šiai dienai yra palikę virš 4 milijonų gyventojų ir jie išsiskirstė plačiai po kaimininės šalis. Bet kad įvyko, kad pabėgėlių skaičius ES nedidėjo šiais metais, jis nuosekliai augo nuo 2013 metų. Tik kaip reagavo kitos ES valstybės, tai čia klausimas. Kodėl skaičius pradėjo aukti? Todėl, kad kitose šalise, kuriuose yra didžiausiai pabėgėlių skaičiai, mažėjo humanitarinė pagalba. Ir tai yra. Tai čia Vokietija pasakė, esant jau situacijai 2015 metais, bet neskaitant to, kad pramininkų konfederacija pasakė, kad milijonas laisvų darbo vietų, jie priėmė milijoną ir užsidarė, žodžiu, tai čia kitas klausimas, bet ką noriu pasakyti, kad tikrai pabėgėlių stovyklose vienoje 100 tūkstančių žmonių gyvena, kitoje 250 tūkstančių ir gyvena tame tarpe vaikai, gyvena stovyklose, be išsilavinimo, be galimybių mokytis, pilnos humanitarinės pagalbos. Ir kai tu esi šitoj situacijoj 4 metus, aš būdama toj pačioj situacijoj su vaiku 4 metus, aš tikrai ieškočiau galimybių gyventi geriau ir suteikti savo vaikų išsilavinimą. Ir man atrodo, čia yra pagrindiniai dalykai, kodėl žmonės keliauja į ES. Ir turi teisę tiek vaikai, tiek į gyvenimą, į išsilavinimą, į geresnį gyvenimą. Ir čia, galim sakyti, dalis ekonominių yra, dalis gelbėja gyvybę, bet taip, bet kuriuo atveju jie turi teisę. Ir prieš tęsint jūsų ir tik dabar, bet paskutiniu metu, Vokietija ir Melker pradėjo kalbėti apie didesnį finansavimą tiek Turkijos stovyklom, nes Turkija jau kiek laiko kalba, klausyki, 2,5 milijono pabėgėlių yra didžiulės stovyklos, tikrai tuoj bus humanitarinė krizė. Ir tik dabar buvo nuspręsta 5 milijardų injekcija tenai. Ir tai čia reikėjo seniau spręsti šitą klausimą. Tai čia. Prieš tęsiant diskusiją, aš tik noriu dar perskaityti irgi vieną nuomonę, kuri buvo parašyta, kad Norvegija, dar yra čia atsakančių, dar aštu yra, kad Norvegija daug kartų turtingesnė už Lietuvą, bet pabėgėlius priima tik 6 metams ir neintegruoja. Čia kaip tik į tą jūsų diskusiją, aš manau, kad jūs galbūt ir tęsit ją. Rusija ir JAV inspiruoja artimųjų rytų konfliktus ir prekiauja ginklais, tai tegul jie priima pabėgėlius iš ten. Tai čia, manau, pratęsit jūs šitą diskusiją, kaip tik su šitu klausimu taip pat. Jeigu galėčiau aš irgi sureaguoti tai, kas čia vyko, ar vis dėlto aš pritariu daugiau žymiai Lauryno nuomoniai. Mes negalim būti tolerantiški ir pačiai netolerancijai. Mes turim būti atsakingi už savo valstybės, už savo politinį stabilumą. Ir matot, jeigu mes kaip vakarai žinotume ir gintume tas vertybės, kurios mums yra svarbios, jeigu mes pasitikėtume
jomis, o nebandytume viktimizuoti save ir priimti viską iš šono, nežinodami, kas mes esame, mes tada bandytume savo tą laisvės erdvę iš tikrųjų ginti ir plėsti. Ir va dabar grįžkim prie klausimų, kurie yra akivaizdus ir sunkus. Ukraina ir Gruzija. 8 metais prašėsi, maldavo, priimkit mus į savo būrį. Nejaugi mes ne europiečiai. Aš Vatikane buvau Jeruzalėje. Armėnai ir gruzinai, na, yra vieni seniausių krikščionių. Kas gali pasakyti, kad jie ne europiečiai? Jie prašėsi tuo met ir kas įvyko, civilizuočiausios Europos tautos pasakė, ne, jūs nesu mumis. Ir to šalis iki šiol faktiškai yra okupuotas. Ukrainiečiai iki šiol tęsia savo kovą, reformuodami, sunkiai gindami, mirdami už mūsų vertybės. Ir kai aš buvau Berlyne prieš savaitę, aš klausiau jų tiesiai įtakingiausių žmonių, klausykit, ar netrodo jums, kad laikas išties tranka bent mažą šviesą tunelio gale sukurti Ukrainai, nes apsimoka šalį stabilizuoti, sukurti ekonomiką. Pažiūrėkit, kokius stebuklas įvyko Lietuvoje per 25 metus. Tada nebėgs, nes jeigu jūs manote, kad jūs nepriimdami išspręsite problemą, atvirkščiai bus karas, kraujas, kaip ir visur aplinkui. Ir jie masiškai eis toliau pas jūs. Jūs privalote savo erdvę plėsti. Jeigu jūs žinotumėt, kas jūs esat, jūs plėstumėt erdvę. O dabar mes esam kaip auksinė provincija. Mes nieko nenorim, nieko negalim, galvą į smėlį, na ir tada visi barbarai pas mus. Tai nėra politika, tai yra reakcija. Faktiškai jokios strategijos ir vizijos tame nėra. Netgi aš buvau Izraelį neseniai ir generolas žydas, kuris aiškino tą visą situaciją, kuri yra sudėtinga, baisi, jis žiūrėjo į mane ir klausė, jūs europiečiai, jūs žinot, kiek čia žmonių va ten Sirijoje žuvo? Žinot, kokie skaičiai? Ką jūs padarėt, kad tas diktatorius nežudytų žmonių? Jūs turėjot visas priemonės, ekonominės, finansinės, karinės, jūs jo nesustabdėt. Nors galėjot. Ir dabar reiškia, Rusija ir kiti tuos, taip sakant, žarsto tuos pelinus. Ir mes visi priimam juos į save, vietoj to, kad galėjom tą diktatorių sustabdyti. Galėjom, bet nesustabdėm. Kodėl? Grįžtam prie krikščioniškų aspektų. Jėzus ėjo pas pagonis ir stabmeldžius. Kodėl mes kviečiame tik krikščionis? Ir dar vienas labai panašus klausimas dėl jų gausos skaitysio bu. Tai yra, gėris negali būti kuriamas blogio priemonėmis. Ginklai, kad ir gražiausiais pavadinimais būtų vadinami, gynyba, tėvynės laisvė ir panašiai, yra skirti žudimui. Kai tai dera su krikščionio morale? Visose krikščioniškose knygose yra teisė į gynybą. Jeigu tai yra teisingas karas, jeigu tu gini tai, ką tu turi ginti. Ir aš visą laiką cituoju, neužmiršiu, virš kongreso yra tokia laisvės deivė ar statula, kuri yra su šalmu ir su kardu. Tu privalai tą laisvę ginti. Jeigu iš tavęs priešas ją plėšia, tu privalai turėti jėgų ją apginti. Nes jeigu tu juos neapginsi, iš tavęs jie tikrai paims. Aplink mus yra labai daug valstybių ir šiuo metu yra jų milžiniška koncentracija. Iš tikrųjų, galima pritart popiežiui, kad niekada dar tokios dramos, tokio chaoso nebuvo po antro pasaulinio karo kaip šiuo metu. Ir visos tos blogio jėgos šiuo metu labai intensyviai dirba, kad tokius kaip mus, taip sakant, paralyžuoti iš vidaus, kad mes pasiduotume tam ir tada su gėlėm sutiktume kokį nors gražų okupantą, kaip jau ne vieną kartą įvyko. Tam yra metami didžiuliai pinigai, didžiulios galios, kad tai įvyktų. Mes privalom tai ginti, nes vieną kartą jau šitoje sostinėje to neapginėm ir po to visi nuo to nukentėjom. Tai turim pasimokyti iš savo klaidų. Privalom ginti laisvę. Privalom. Daug teko susidurti su emigrantais svetur. Vokietijoje, Prancūzijoje, Italijoje. Niekur iš jų pusės neteko patirti dėkingumo ir nuolankumo tiems, kurie jiems suteikė prieglobstį. Visur jie reiškia tik reikalavimus. Mano klausimas būtų toks. Ar Lietuva taip pat tik pildys emigrantų reikalavimus ir stengsis nepažeisti jų teisių, neįžeisti jų religinių jausmų ir tai reikštų, jog mes taiksysimės ir su reikalavimais statyti jiems mečetes, daikinti katalikiškas mokyklas, nenešioti kryžių ir panašiai. Kažkada buvo pasirodęs labai įdomus toks Australijos ministro pirmininko laiškas tiems, kurie atvyksta į kraštą. Tas laiškas buvo punktais. Mes esam draugiška valstybė ir mes nesam užsidarę, mes mylim visus, bet labai prašom mylėti mūsų vertybės, dėl to, kad jūs atvažiuojate į šitą kraštą dėl tų vertybių, kurių ilgitės. Taip, kad prašau gerbti šitas vertybės.
O šitos vertybės yra tokios, ne, ką mes labai gerai žinom, vakarų reiškia vertybės. Tai dabar panašiai galima būtų sakyti ir apie Lietuvą. Ne? Šitie žmonės, kurie atvažiuoja, ilgisi geresnio gyvenimo, vaikų išsilavinimo, jie ilgisi teisių. Bet žinom, kad jos turi kainą. Ir mes turime tą perduoti be atsiprašymo tiem žmonėm, kad tai yra sunkus darbas. Ne? Ir kad mūsų prašymai yra vat šitie, konkretus. Štai dėl ko mums labai svarbu apibrėžtumas, apie kurį prelegentai čia kalbėjo, ir teisinis, bet ir vertybinis apibrėžtumas. Šiandien mes sakom apie teisinį apibrėžtumą, bet jo nepakanka. Nežinom, kad teisės gali būti labai greitai apsuktos ir greitai teisės tampa tų rankose, kurių yra dauguma, o ta dauguma gali turėti ginklus, ne, ir tada bankrotas teisių. Todėl šiandien mūsų iššūkis, aš manyčiau, yra, kaip čia pasakyti, vienas kunigas yra gerai pasakęs apie šitą laikyseną. Rimtas veidas ir karšta širdis. Jis pasakė, piktas veidas, bet aš ne, reiškia, veidas, kuris yra, vat, nežinau, kaip tos statulos galbūt, kuris stovi, ne, Vašingtone, su šalmu, bet jinai gina laisvę, dėl to neatsiprašo ir savo ginklo, nes tai, kaip pasakyti, net šventas Paulius yra pasakęs, ne veltui ginklą nešasi valdžia, ne, nes jinai turi pareigą saugoti visuotinį gėrį, bendrąjį gėrį. Aš tik labai pritardamas pridėsiu, iš tikrųjų nereikia bijoti tos metaforos, kad mes turim turėti svečių knygą. Svečiai atvykę turėjo ją pasirašyti ir tų taisyklių laikytis. Problema Europos, kad mes kartais patys nežinom, ką toje svečių knygoje parašyti yra tų taisyklių, kurių jie turi laikytis. Pavyzdžiui, Prancūzijos atveju. Vėlgi, pats modelis asimiliacinis, jis, sakykim, visai, sakykim, logiškas. Bet jeigu pažiūrėkim dėstymą mokyklose Prancūzijos, akivaizdžiai iš to Prancūzijos kaip kultūrinio centro, Europos centro, nieko nebeliko. Ten nėra stipraus lojalumo valstybėje, nėra pakankamai patriotizmo ugdymo. Ir dėl to tie žmonės, nors ir yra piliečiai, Prancūzijos yra lojalūs ne Prancūzijoje kažkokiems tai neiškiems kvazi valstybinėms dariniams. Tai reikia būtent galvoti per tai, ką mes ten toj svečių knygoj parašysim, tos taisyklės europietiškas, kad jo civilizacija turi turėti tam tikrą vertybių rinkinį. Ar bus paruoštos rekomendacijos Lietuvos katalikams, kaip elgtis su musulmonų emigrantais? Katalikų taisyklės elgiantis su musulmonų emigrantais yra turėk vieną dievą ir gerbk jį. Ne, tai yra 10 dievo įsakymų. Su musulmonais šitom taisyklėm susikalbam daug labiau negu su visais likusiais, net sekuliariu pasauliu. Nes iš tikrųjų musulmonai ilgisi tos, kaip čia pasakyti, na, tikėjimo kultūros iš mūsų. Kažkada su vienu imamo paklausęs, ar skaitėte evangelijas? Sako, skaičiau. Nors sakau, kaip, žinot, su tokiu. Sako, žinot, įspūdingi raštai tie jūsų. Gaila, kad jūs jų nesilaikot. Ne, tai aš manau, kad mes, jeigu žmogus ne teroristas, ne, tai jisai tikrai sukalbamas, bet netgi ir tie žmonės, kurie yra teroristai, jie iš tikrųjų atėjo iki to lygio iš desperacijos. Tai yra aukos, ne, kurie jau faktiškai, na, nebemato jokios išeities šiame pasaulyje, dėl to ilgesi ano pasaulio. Bet tada mūsų pareiga parodyti ne viltį, kuri yra krikščioniška žymė, kad įmanoma šitam pasaulį teisingesnė visuomenė dėl to, kad jinai yra jau, nu, kaip projektas pabandytas. Aš dėl Turkijos atsakysiu apskritai, galbūt panaudodamas vat, ir Lauryno labai gražų analogą su ta svečių knyga ir vat, panaudojant viską, ką jūs sakėte. Iš tikrųjų, kol mes neatstatysime tos kultūrinės, religinės, dvasinės dimensijos Europos Sąjungoje,
kurią išbraukėme savo parašais Lisabono sutartyje, kol neįvyks dar viena turbūt tarp vyriausybinė konferencija, kurią mes privalėsim surengti. Ir dėl to aš manau, kad ir Britai neišeitų, ir dėl to, kad ilgainiui ukrainiečius priimtume, jeigu mes norim plėsti Europos Sąjungą. Jeigu mes nestatysime dvasinio turinimo ir jeigu toliau dominuos tik ta ekonominė, pragmatinė dominantė, mes nesugebėsime nei dvasiškai, nei politiškai su turkais į Turkiją įsiplėsti jokių būdų. Taip ir gilės problemos tarp mūsų, nes iš tikrųjų, kaip Benediktas ar Ratzingeris sakė, tol, kol mes liksim šitam ateistiniam lygmenyje, mes nesugebėsim susišnekėti su jais. Pas mus didės nesusipratimų ir didės va tokių atvejų ir kol kas tas atskirimas tik didėja ir praraja gilėja tarp mūsų. Mums reikia grįžti ir permastyti mūsų šaknis ir tas, aš manau, tai įvyks. Nes dabar po šitų atakų, kurios yra beprecedentinės atakos Europoje, aš manau, visi susimastė. Ir tas poveikis, kuris įvyko ir įvyks dar, apmastant šitos įvykius Paryžiuje, aš manau, bus žymiai gilesnis. Nes beje, na, nereikia turbūt tų paralelių daryti, bet Prancūzija buvo viena iš tų šalių, kurios aktyviai stabdė ir sustabdė krikščioniškų šaknų paminėjimą Lisabonui. Dabar iš Lietuvos išvykę uždarbiauti apie 1 milijonas žmonių. Jų būstai tušti. Mes turime galimybę priimti apie 1 milijoną imigrantų. Ar jūs būtumėt už tai, kad tą milijoną reikėtų priimti? Šia klausimas aš visiems, būčiau už tai, kad mes priimtume mūsų milijoną, kuris paliko mūsų tėvynę prieš tos 25 metus. Aš tik ką buvau vėl tam pačiam Izraelį ir nustebau sužinojęs, na, matyt, per mažai studijavau tai, ką jie daro. Pas juos yra absorpcijos ministras ir visa ministerija, kuri dirba darydama viską, kad susigražint žydus iš viso pasaulio ir sukoncentruot pas save. Jie pradėjo nuo 500 000 ir dabar turi 8 milijonus. Bet tai yra sąmoningas, sunkus darbas, suteikiant žmonėm būstą, minimalias išmokas, netgi parūpinant darbą, bandant juos prisikviesti. Mes tuo tarpu nedarom to. Mes tik pavadinam save globalia Lietuva, tai yra nuostabus pavadinimas, bet ką mes padarėm, kad iš tikrųjų to žmonės įsibaršysius visam pasauliu, mūsų kūną ir kraują, sugražint atgal. Vat dar viena pabėgusi Lietuva, kuri iš esmės netrado jokio dėmesio pas mus. Na, vis dėl to, kai paminėjom, kad 40 tūkstančių žmonių išvyksta iš Lietuvos kas metais, turėtume jūsų nepaleisų tokią žinią, kad neprarastumėt vilties pakeliui. 12 tūkstančių sugrįžta, net per, pavyzdžiui, praeitus metus, kiek aš girdėjau. Net tai reiškia, yra vis dėlto judėjimas jaunų žmonių, kad užsidirbti ir grįžimas atgal, ir turime tą paminėti ir nesakyti, kad mes tik pabėgėlių arba išvykėlių tauta. Bet kad turime, aš manau, gerinti sąlygas jauniems žmonėms, kurti smulkų verslą. Čia Lietuvoje tai beveik yra tiesiog namų darbai, kuriuos reikia daryti čia ir dabar, nes jie faktiškai apmokestinami kaip ir didelės kompanijos bei įmonės kitą mėnesį, reiškia, prašant sumokėti ten visus pajamų mokesčius, kai žmogus dar nežino, ar jo prekė eis. Tai palaikymas smulkaus ir vidutinio verslo, mano manimu, yra atsakymas į tą problemą, kuri atrodo tarsi globalinė. Klausimas skambėtų apie specializuotus socialinius darbuotojus darbui su pabėgėliais. Ar juos jau reikėtų pradėti rengti ir kad laiko atėjus turėtume tinkamus specialistus? Aš jau kalbėjau apie švietimo sistemą, kad ne tik juos reikėtų pradėti rengti universitetuose, bet reikėtų plamai į švietimo sistemą įtraukti tiek pabėgėlius, tiek migrantus, tiek tikėjų apie tam tikras kitas religijas, žinias ir informaciją, apie kitas šalis išsamesnį informaciją, nes iš ko kyla tai iš mūsų baimė didžioji dalis nežinojimo, nesusitikimo. Tai čia, man atrodo, didžiausios problemos tai yra mūsų netvirumui. Mes nežinom, ką priimam. Todėl mes bijom, aš kaip minėjau ir tyrimuose, kad virš 90% apklaustųjų pasakė, kad jie niekada nebuvo susidūrę su pabėgėliu. Tai
Čia, man atrodo, vienas pagrindinių tokių klausimų. O ar reikėtų, dar norėčiau sureaguoti, priimti milijoną? Tikrai ne. Reikia priimti tiek, kiek galim. Ir pagrindinis akcentas yra visgi yra integracija. Priėmus milijoną, ar mes tikrai sugebėtume juos integruoti, padėti integruotis, užtikrinti darbo vietas, kad paskui nebūtų sekančių įvykių kaip Prancūzijoje. Nes vienas iš pagrindinių iššūkių jiems buvo integracija. Ir panašu, kad nebuvo jį visiškai sėkminga, nepriklausomai, kad jie ir mokėjo tą kalbą. Taigi, visgi, kiek kainuoja ir kainuos vienas pabėgėlis? Skiriama dabar yra numatomas biudžetas 6000 eurų, bet aš norėčiau žiūrėti, kviesti jūs ne tik žiūrėti skaičius, bet žiūrėti ir grįžtamąją vertą, kad tikrai darbingo amžiaus galinčių dirbti Vilniuje šiuo metu 90% žmonių dirba. Ir tai yra jau ne tik įsidarbinę, bet kuria ir savo verslus, kavinės, ar tai atidarė parduotuvę, kad tai nėra tik išlaikymo, tai nėra tik pašalpos. Tai visi kalbame, kaip mes integruosime pabėgėlius. Ar jie nors vienas nori integruotis? Tai atsakyti už juos tikrai negaliu ir negaliu atsakyti už žmonės tie, kurie atvyks. Nes, kaip ir minėjo turbūt Laurynas, kad tai tikrai Lietuva nėra ta šalis, pagrindinė šalis, į kurią norėtų atvykti pabėgėliai, bet yra tam dvi priežastys, pagrindinės ir visą laiką tą paminiu, dėl darbo užmokesčio, tikrai, kad gyventi oriai ir sudaryti tam sąlygas savo šeimai, o kitas dalykas socialiniai ryšiai. Bet kuriuo atveju žmonės linkia vykti tas šalis, kuriuose yra didesnė dalis socialinių ryšių. Giminių, brolių, seserų, tėvų ir panašiai. Ir aišku, tai kalba eina apie didžiasias ES valstybės. Tikrai šiuo metu Lietuva yra pasiruošusios persikelti kol kas tik kelios šeimos. Su jomis vyksta diskusijos, aptariami. Ir tarp kitko, šiandieną buvo paminėta vyriausybės darbo posėdį, kad viena šeima yra su aukštuoju išsilavinimu, kita šeima turi profesinį išsilavinimą, yra su mažamečiais vaikais. Tikrai dar kartą norėčiau paprašyti, kalbant apie pabėgėlius, kalbėti ne skaičius, ne įsivaizduoti teroristus, bet tikrai kalbėti apie žmonės, tai yra gyvi žmonės, tai yra tikrai tikri vaikai ir gyvi vaikai, kurie lygiai taip pat nori gyventi, nori mokytis, nori dirbti ir būti pridėtinė vertė tai valstybei, kurią jie atvyks. O kiekviena jų motivacija turbūt daugiau galima bus pasakyti, kai mes su jais susitiksim atvykus. Kaip vertinate tai, ką prancūzai padarė Alžyre 1922 metais? Na, matot, aišku, čia yra pagunda interpretuoti, kad tai va, turėkitės dabar tai, ką jūs padarėt tada, būdami kolonistai, ne Afrikoje, ne tik Alžyre, bet ir kitose kraštuose, tai dabar jums užmokestis. Bet, žinot, šita mąstysena, jinai yra mumyse, ne? Akis už akį, dantis už dantį. Bet turime vis dėlto, jeigu tikrai norim tos krikščioniškos nuotaikos, tai perlipti per šitą. Nes nėra, kaip sakyti, tada faktiškai sprendimo. Mes įsijungiam į keršto ratą, o tai yra užburtas ratas, tai ratas, kuris iššaukia totalitarizmą. Ką mes galime padaryti, tai šiandien visgi melstis už prancūzus ir melstis taip, kad ta malda nebūtų tik tai privatus religinis reikalas, ką jie iš tikrųjų išpažįsta, bet taip pat ir prasimuštų į visuomenės kalbą, teisinę galbūt kalbą, ne ta prasme, kad valstybė ir tikėjimas sueitų, bet kad pagarba vertybėms atsirastų kaip pripažinimas, kad taip, mes stovime šių vertybių pagrinde ir norime jomis pasidalinti su pasauliu. Nuoširdžiai dėkojame visiems prelegentams ir už pranešimus, ir už atsakytus klausimus. Tikrai labai dėkojame dar kartą, kad jūs atėjot ir gerų vakarų, kai sako, neužimsiu jūsų laiko, tik va dabar norėčiau žmogaus teisių Romaldą Povilaitį pakviesti. Romaldai, nes daugelis neišdrįsta tą temą garsiai kalbėti, bet va, kai mes kreipėjame su tą mintim, kad reikia tikrai žmogunim paaiškinti, nebūti to pykčio, nuimti tą visą įniršį, kai sako, piktumą, pirmiausia pažiūrėti į pat save.
kuo aš stiprus, kuo aš galiu padėti ir kaip gali būti. Aišku, pyksta man pabėgėlių, bet gal airiai irgi pyksta, kad lietuvis ten važiavo moteris gyvena ir vaikus gimdo, mes jų irgi neatsiklausėm, jums padėjo antro pasaulinio karo metu kitiem. Nu, pažiūrėkime save ir gal tą problemą ir spręsim, nepykim vieni kitų. Tikrai, bet dabar prašom, Romanai. Šis renginys, manau, tikrai yra pavykęs ir labai norėčiau padėkoti organizatoriams, padėkoti pranešėjams, padėkoti šeimininkams suteikusiems šias puikias patalpas ir visiems tiems, kurie čia klausėsi mūsų, aktyviai dalyvavo. Ir manau, kad mes priartėjome bent per žingsnį, galbūt didelį, arčiau tiesos. Ir jeigu mes ir toliau diskutuosime, jeigu diskursas vyks, nes yra dėl ko kalbėti, yra dėl ko diskutuoti, manau, kad mes prie tiesos ir prie gėrio po truputį artėsime vis labiau. Ačiū Jums labai. Geros kloties.